Aš jūs apskritai negirdžiu, tai nesvarbu, aš nekeisit. Tai ką, sveiki atvykę į pirmąjį Lietuvos visų žvaigždžių renginį šachmatų online. Tikiuosi apie sistemą pasiskaitėt. Turim su manim čia 4 komandų kapitonus. Tomą Laurušą, Karolį Jukštą, Titą Stremavičių ir Paulių Pultinevičių. Ir kiekvienas iš jų burtų nustatytą tvarką, taip sakant, pasirinks į savo komandą po 8 žmonės, tarp kurių privalo būti po vieną moterį arba merginą, vieną iki 16 metų žaidėją ir vieną iki 12 metų žaidėją. Ir su savo pasirinktom komandom tada arenos formatu lyčiasi 1,5 valandos kausis dėl milžiniško prizo garbės. Tai sveiki, sveiki visi kapitonai. Pasisveikinam. Labas. Sveiki. Ok, ir ką tada, kadangi Kadangi burtus laimėjo Tomas, tiesa, pamiršau paminėti, šitie pasirinkimai vyks tokia tvarka, tai pirmame rate pirmas pasirenka Tomas, tada antras Karolis, trečias Titas, ketvirtas Paulius, o antrame rate tvarka yra atvirkštinė, tai pirmas renkasi Paulius, tada Titas, tada Karolis ir tada Tomas. Tai kadangi super daug laiko neturim, manau, kad galim pradėti pasirinkimus. Tai pirmame rate pirmas renkasi Tomas Laurušas, kuris turi sąrašiuką ir dabar masto. Jo. Mano pirmas pasirinkimas būtų 32, manau. 32. Laukia mūsų transliacijos režisierius. Antras renkasi Karolis. Jo, aš tai pasiimsiu 14 numerį. 14 numerį. Aha, 14 numeris. Kitas. Taip, taip. Truputį pasimeręs esu mano bendro kapitonų pasirinkimu, bet aš renkuosi seną patyrusį vilką iš Vilniaus numerį 5. Numeris 5 keliauja į Tito komandą. Ketvirtas renkasi Paulius. Aš pasirinksiu 9 numerį. 9 numerį renkasi Paulius. Irgi. Ok, pirmas turas baigtas, vėlgi renkasi Paulius, antro turo pirmas šaukimas. Antram turė pasirinksiu, tu reik pagalvo dar, nenusprendžiu. Mm-hmm. Gerai. Ką nors iš galo galėtum. pasirinksiu... Pirmą numerį. Pirmą numerį renkasi Paulius.
Ai, supratau. Uh-huh. Ok. Mes jau live. Nu, reikia gal tada pradėti pajudint gretinėlę po truputį. Ok. Kol dar yra jinai. Tai man 20 numerį, prašau. 20 numerį renkasi Titas. Taigi, aš ir palaukiau, kol jinai ten buvo. A, supratau. Ok. Gerai, toliau renkasi Karolis. Mhm. Aš turbūt pasiimsiu 13 numerį. Okay. Danielių Šerą. Grupė iki 12, jeigu neklystu. Ok. Tai Karolis irgi užsipildo savo jaunuolius. Gerai. Tomo pasirinkimas. Mhm, sudėtinga truputį. Bet manau 46. Tomas Povilaitis. Tomas renkasi Tomą, jeigu neklystu, Tomo auklėtinį. Okei. Okay. Gerai, prasisuko du turai, ne? Trečio turo pirmas šaukimas priklauso vėl Tomui. Jo, dabar sunku. Bet bandysiu su 40 numeriu. Netikiu. Mūsų mylimas ir gerbiamas Rokas Klabis. Ok. Karolio pasirinkimas. Tai aš matomai tada 16 imsiu. 16 numerį renkasi Karolio. Ir tai yra... Andrius Bražionis. Pirmas turnyro reitingas. Keliauja į Karolio komandą. Ir Titas. Nu, turbūt teks priglausti jaunuolį, kur iš sienos pas mane guli. 26 numerį. 26 numerį renkasi. Brolis Pijus Tremavičius. Pijus Tremavičius jau nebėra turbūt jaunimo grupėse, ne? Ar yra? Ne, nėra. Ok. Pauliaus pasirinkimas. Aš pasirinksiu Marijampolietį 22 numerį. 22 numerį renkasi Paulius. Ok. Žukauskas iš Marijampolės. Ok. Pasitiki savais. Labai gerai. Be abejo. Ir ketvirto turo pirmas pasirinkimas vėl Pauliui. Pasirinksiu trečią numerį. Ok. Paulius renkasi trečią.
Ok, Pauliui trūko žaidėjo iki 16 metų ir jisai tą spragą užpildo pasirinkdamas Pijų Greičių iš Jurbarko. Lygtai. Ok, Tito ketvirtas pasirinkimas. Nu, jis mažai žaidė šiuo metu, bet manau, kad gali pademonstruoti klasę, kai reikia. 33 numerį rankos. Aha. Pasirenka Titas Romaną Bursteiną, mūsų visų žinomą sporto komentatorių. Belieka mums tik laukti, kol Viasatas pradės ir mūsų tokius renginius rodyti, ne? Romanai, padirbėk ties tuo. Gerai, ketvirtas Karolio pasirinkimas. Aš imsiu 44. Numerį renkasi Karolis. Aš šiek tiek nustebęs, kad tiek žemai buvo pasirinktas Saras, visgi Ličiasė turi 2600, kas man yra nepasiekiamos aukštumos. Tai įdomu, kad iki ketvirto turo jisai liko. Gerai, Tomo pasirinkimas. 7 numeris, patyrus ir man reikia. Tomas renkasi 7 numerį, Martyną Limontą, kaip pats minėjo, labai patyrusi žaidėja, super gera uždavinių sprendėja ir šiaip šachmatų mylėtoja. Aš galvoju, praėjo 2 turai, gal reiktų kapitonų paklaust trumpai, ką manot kol kas apie savo sudėtis ir apie varžovų sudėtis. Po vieną sakinuką, Tomai, pradėk. Iš tikrųjų, tai labai gerai, kad gavau pirmą, kaip pasakyti, tą šaukimą, nes labai norėjau Augusto. Aišku, labai pykstu ant Ponaičio Tito dėl pirmo pasirinkimo, jeigu planuose buvo. Tai prasideda, aš jaučiu, kad čia turėsim fejerverkų. Ok, bet iš esmės patenkintas savo pasirinkimais. Kaip jo, šiandien. Viskas pakalkas, paliai planą iš esmės. Gerai. Karoli, kaip tu? Kas nors nugvelbė kažką, ko norėjai? Galbūt ir ne. Aš pakol kas matau vien su jaunimu einu, netokie patyrę, bet tikiuosi, kad pavyks. Online blitzui gal kaip tik ir tinkamesnė, ne? Jauni su pele užaugė, su pele gimė ir užaugė, žinai. Gerai, Titai. Nu, susirinkau visus Vilniaus, reiškia, senuosius grandus. Aš patenkintas tuo, ką turim. Ir manau, kad jo, patirtis parodė savo. Jo, tavo strategija tokia polar opposite nuo Karolio. Ten įskyrus tavo brolį visi truputį vyresni, ką tik supratau, kad padariau didelę strateginę klaidą. Įskyrus tavo brolį ir mano žmona, visi vyresni, senesni. Gerai, šitoj vietoj ir baigėm šitą komentarą. Pauliau, ką tu manai apie savo sudėtį? Kol kas patenkintas. Aha. Tai ką jis rinkau. Gal Tomas nugvelbė Roką Klabį. Tai tik dėl to biškį apmaudu. Nes, pavyzdžiui, kai vienam turnyre dalyvaujam ir kartu gyvenam, visada sėkmingas turnyras man būna. Supratau. Tai gal ir dabar būtų sėkmingas. Okay. Bet viskas gerai šiaip. Viskas gerai. Patenkintas. Gerai. Pradedam, manau, antrą pusę. Biržos, tai penktasis turas ir pasirinkimas priklauso Tomui. Reikia jaunimo pastumti priekį, tai 12 pasimsiu. Aha, 12.
Taip, tai Tomas renkasi Luką Stauską, savo gerą bičiulį. Ir kaip Tomas pastebėjo, pas jį yra praktiškai Šiaulių rinktinė. Šiaulių rinktinė ir Martynas Limontas, kuris vilnietis, bet irgi šiaip netiek toli nuo Šiaulių gimės, man atrodo. Tomai, gal tau... Kas iš Kėdainių? Ai, Gustas iš Kėdainių, teisingai. Atsiprašau. Atsiprašau. Bet irgi arčiau Šiaulių negu, pavyzdžiui, nežinau, Varšuvos. Ok, Karolio antras, tai yra penktas pasirinkimas. Aš turbūt tęsiu su jaunimu, 28 paims. 28 numeris. Aleksandra Šalna renkasi Karolis. Irgi šiek tiek nustebau, man kažkaip visada labai sunkiai segasi prieš Aleksandrą žaist, man jis atrodo stiprus, bet tik tai penktame ture buvo pasirinktas. Ir matom, kad biški kapitonų strategija panašu, kad keičiasi. Jaunimo vietos jau daugmaž užpildytos, pradėjo remtis reitingu. Gerai, penktas turas Tito. Tai dabar jo, kaip sakoma, prieš tavo komentarą reikia aišku padaryti šaukimą, kitaip nebūčiau aš. Tai renkuosi daugelio žinomų mačų dalyvį 38 numerį. 38 numeris Kevinas Kuznecovas, kaip Titas ir minėjo, neskaitant Andriaus Mulevičiaus, turbūt žinomiausias mūsų šachmatininkas. Taip kad geras pasirinkimas ir stiprus šachmatininkas, ne tik žinomas, bet ir stiprus. Gerai, Pauliau. Aš pasirinksiu buvusį komandos narį, bičiulį numerį antrą. Taip, Paulius renkasi Darių Babrauską, dar vieną Marijampolietį. Sakyčiau, gera taktika, su savais reik žaist, pasitikėjais, viskas gerai. Ir dar vienas šaukimas priklauso Pauliui. Pasirinksiu numerį 36. Lauryną Miknevičių renkasi Paulius, kad nebūtų aukščiausias komandos narys, pasirenka kažką dar šiek tiek aukštesnį, irgi strategija gera. Prieš Lauryną man irgi labai sunkiai sekasi, tai irgi šiek tiek, galvau, kad bus šiek tiek aukščiau pašauktas. Gerai, šeštas Tito turas, kuriam dar biški jaunimo trūksta, matau, komandai. Bet gal dar atidėkim jaunimą. Šiek tiek vėlesniam laikui reikia imti mano... Čia įdomiai, aišku, nuskambės, bet jaunystį jo, jis man labai buvo, egi, neaiškis, padėjo daug, tiek varžybų, tiek bendravimo prasme, numeris 18. Numeris 18. Taip, tai Titas renkasi Paulių Jukni, labai puikiai Pauliaus nuotrauka, labai patinka man. Manau, labai geras pasirinkimas, man Paulius toks jau daugelį metų stiprus, solidus šachmatininkas, kurio šitas greitųjų reitingas, man atrodo, jo stiprumo neatspindi tikrai. Geras pasirinkimas. Karoli, tavo eilė. Aš pasirinksiu 31 numerį.
Taip, tai Karolis renkasi Eveliną Ravluševič. Užpildo savo moters merginos vietą, taip sakant. Evelina turbūt iš visų merginų šitam sąraše daugiausia pastaruoju metu žaidžia, aktyviausiai. Ir tame tarpe ir blico, ir online blico. Tai manau, kad pasirinkimas irgi geras. Ir Tomas užbaigė šeštą turą. Jo, čia viską išgraipstė, ko norėjau. Ačiū jum. Aš pasirinksiu 23. Okay. Tomas renkasi Erika Mecelica, užpildo savo U16 vietą, jeigu neklystų kaunietis, ne? Ja, irgi. Nepotizmas pas mus. Artimas Tomo draugas, geras taip, bičiulis, taip. Jo, kartu augė visą kitą, supratau. Gerai, septintą turą pradeda irgi Tomas. Šitas truputį skaudus, bet pasistengsiu, neliūdė 27. Taip, tai Tomas renkasi Andrių Aleknavičių. Jeigu žiūrovai nežino, kodėl skaudus, tai pasakau, kad Andrius Aleknavičius aplošė Tomą pernai metais plateliuose, ar tai Klaipėdoj, neatsimenu. Panevėžį. Panevėžį. Klasikiniai partijoje, jeigu ką. Taip kad, jeigu norit pakliūti Tomo komandą, kažkuriuo metu aplošėt jį ir jūs tada gerbę. Gerai. Karolio septintas pasirinkimas. Man atrodo, visi jau užpildė savo visus turbūt slotus. Ai ne, Tomas, tai yra Titas gal ir ne. Aš irgi ne. Ačiū, kad pasakai, nežinau. Taip, Karolį. Aš galbūt tęsiu su Vilniečių jaunimu, tai 45. Taip, Rapolą Likatavičių renkasi Karolis. Vilniaus jaunimą, kaip be būtų keista, ne Kauno. Bet gerai, aš kaip Vilnietis džiaugiuosi šito pasirinkimu. Gerai, Titai. Liko dvi vietos. Ką renkiesi? Čia kažkokia tais jo pavardės pusiau matytos, pusiau nematytos čia. Nu, reikia tuos, kuriuos pažįstu, vis tiek turbūt rinktis reiškias. Tai 8 numerį man prašau. Taip, tai Titas renkasi Henriką Jedenko, aš kaip tik buvau prieš tai sąrašą pažiūrėjęs ir galvojau, kad Henriką tikrai kažkas paims. Nuotrauka puiki, į Tito komandą irgi tinka pagal nuotrauką, taip kad viskas super. Gerai, Pauliau, tavo du paskutiniai pasirinkimai, vienas paskui kitą. Tai pirmas pasirinkimas bus, tai renkuosi daug žaidžiantį, aktyvų šachmatininką, 43 numerį. Taip, Paulius renkasi Andrių Mulevičių, tad turim ne tik antrą žinomiausią, bet ir patį žinomiausią Lietuvos šachmatininką šitam turnyre, taip kad labai puiku. Andrius jau rašė, mačiau, kad įrašą, taip kad manau labai apsidžiaugs jisai šito pasirinkimu. Gerai, Pauliu, ir uždary komandą. Tau lyg tai nieko nebetrūksta, ne, iš jaunimo, taip kad gali rinktis bet ką. 11 numeris.
11. Taip, Mantą Pilipuitį renkasi Paulius, prisipažinsiu, turnyruose matėsi su, bet nesu labai stipriai pažįstamas su šito jaunuoliu, gal apšviesi, Pauliau. Iš kur jisai, kodėl Mantą būtent? Kiek esu žaidęs, tai tikrai kova vyko visose partijose beveik, tai žinau, kad stiprus žaidės, tai ir pasirinkau tada. Supratau, logiška. Gerai. Paskutinis Tito pasirinkimas. Titui lyg tai, kad dar kažko reikia, ne? Jaunimo. Reikia jaunuolį iki 12, jo. Ar aš... Na čia jo, kaip sakoma, durt pruštų reikia, nes... jo... Nu, pagal skaičiukus reikia turbūt rinktis, kaip ten bebūtų. Tai 37 tada. Okay. Pijų Gripkauską renkasi Titas. Dabar bijau sumeluoti, bet jeigu neklystu, netaip seniai vykusiame vaikų online čempionate, kur vyko Tornelo platformoje, Pijus laimėjo savo grupę su 100% rezultatu. Gali būt, kad klystu, bet lyg tai, kad būtent jisai ten buvo. Ar 7 iš 7, ar 9 iš 9, kažkas tokio. Taip kad manau, kad... Parodysis ir čia, kad gali žaisti. Ok, du paskutiniai pasirinkimai. Karolis ir Tomas tada. Tai aš pasirinksiu numerį 21. Taip, tai Nikita Posaškov renkasi Karolis, iki 16 metų, bet aišku, jau turėjai viską užpildęs. Gerai, baikime biržą, paskutinis šaukimas, Tomas pradėjęs ir pabaigs. Labai įdomi situacija, kad ir pakliuvau, nesitikėjau, tarp dviejų rinktis. Jo, tau trūksta merginos, o merginų yra likusios sąraše lygiai dvi. Nu. Mm-hmm. Ir vienai kažko neprijaučiu, žinokit. Nežinau net kodėl. Tai aš gal pasirinksiu, žinokit, 17. Greta Mačiuitytė renkasi Tomas, užpildo savo paskutinę vietą. Iš tikro įdomu, kas būtų buvę, jeigu būtų kolegos pasirinkę merginas savo paskutiniais šaukimais. Nežinau, turbūt būtume diskvalifikavę Tomą už nesugebėjimą surinkti komandos pagal nuostatus. Bet pasisekė, kad paliko dar merginų. Tai ką, visą sąrašą prieš akis matome. Vėlgi norėčiau iš jūsų išgirsti dar po žodelį, kaip jums sekėsi antram turė ir apskritai kaip žiūrit į savo komandos galimybės. Ar visi labai optimistiškai nusiteikė, gal yra ir realistų, taip sakant. Tomai? Ja, realistiškai, iš tikrųjų, pirmą vietą bus gerai. Nieko čia tokio. Tik tai norėjau truputį pakeisti kai kurios žaidėjus, bet nieko tokio gausi, kaip gausi. Tai jau minėjau, kuriuos jau ponas Titas, ponas Paulius. Jo, Titas du netgi. Ir poną Dimitrijų, ir ponę Jovitą nukniaukė, bet ką padarysi. Teko suktis į situacijas ir, manau, labai gera jauna komanda gausi. Ok, čia jau labiau įkvepianti kapitono kalba. Dar duodu patyrusiu vieną sakinį. Ne, labai gerai iš tikrųjų viskas. Man atrodo, visi agresyvus, visi gali daug taškų pelnyti. Gerai, man atrodo, super. Puikiai. Ok, Karoli,
Ką tu manai? Na, pas mane, tai komanda dar jaunesnė negu Tomo, tai pagal tą pačią logiką dar agresyvesnė. Jo, pas tave aš, jeigu neklystu, taip žiūriu į sąrašą ir galvoju, kad Andrius Bražionis turbūt vyriausias yra iš jų. O po to gal ir yra čia virš 20 metų kam nors, bet daugumai iš tikro dar jaunesnė. Tai. Ok, supratom, Karolis senimui neprijaučia. Turėsim omeny. Gerai. Nori gal pasakyti, ką nors savo komandai. Įkvėpti jos kovai. Nu tai, pelę reikia stumdyti greitai. Turėkit pelę, kitai bus nelengva. Gerai. Titai? Jo, komanda dinamiška, patirtis su šiek tiek, reiškias, tokio jaunimiško azarto. Aš gal norėsiu man irgi Lauryną Miknevičių priglaus kaip gerą draugą, bet nespėjau. Buvo nugniauktas vieno, reiškias, šaukimo anksčiau. Mhm. Ką padarysi? Manau, kad kaip nors išsispręsim draugiškai, reiškia, su Laurynu po paržyvų. Bet jo, patenkintas esu komanda, manau, kad yra daug potencialo, ypač, sakykime, žemesniuose tuose šaukimuose, kur gali aplošti žmonės bet ką. Tai tikėkime, kad taip ir vyks ir pavyks nugalėti šiuose varžybos. Supratau, super. Gerai, ir Pauliau, užbaig savo komentaru. Ir matyt, kad po tavo komentaro baigsim transliaciją, tiksliau nebaigsim, o sustabdysim iki turnyro pradžios. Taip, Pauliau. Tai aš esu patenkintas savo pasirinkimais. Labai patenkintas, kad paėmiau abu marempoliečius. Paskui dabar pastebiu, kad 50% dalyvių mano komandoj, kurį laiką jau nežaidė. Bet labai stiprų žaidėjai. Mhm. Taip. Lygtais viskas gerai. Stipri komanda. Žiūrėsim, kaip bus. Supratau. Aš dabar kaip nešališkas šitas žiūrovas pasakysiu, kad man tai niekas neaišku iš tam turnyre, kaip čia viskas baigsis. Komandos, man atrodo, tikrai pakankamai subalansuotos. Nematau tokios mirtininkų komandos, kurie išneštų tą turnyrą į vienus vartus, taip kad bus labai įdomu stebėti kovas. Jo, tai turnyras prasideda 19.30, jeigu neklystu. Iki to laiko dar turim visus žaidėjus sumesti, sukviesti ir panašiai, todėl kol kas streame darom pertrauką. Kapitonai gali jau eiti ruoštis taipogi dalyvauti. Ir ką, susitiksim už 15 minučių.
girdė. Ja, ja. Gerai, žodžiu, aš iš karto nainam, pasakysiu, kad... Jo, labas visiems. Dabar jau aš ekrane ir truputį liudesėlis, kad partijos vyksta, tačiau Tautvido dar... Kažkaip nelabai girdisi Tautvidas. Ir va čia va didžiausia bėda. Girdžiuosi netyčia. Nu, bet dabar va galbūt Tautvidas jau turėtų atsirasti, aš taip įsivaizduoju. Aha. Jeigu iš čia te kažkas padėkit, prašau, gerieji žmonės. Va, Tautvidas susprogo, bet atsirado. Nu tai va, tai va, toks ir buvo planas, kad Tautvidas susprogtų, o paskui atsirastų, kaip Feniksas iš pelenų bosnė. Okei, okay. Super. Tai ką, birža praėjo sunkioji dalis, dabar jau yra čilas. Tiesiog žiūrėsim su Kipru, kaip mūsų galiūnai kovoja. Ir iš tikro, nežinau, kaip taip gali būti, bet jau pirmam rate matom partiją Paulius Pultinevičius Baltaisiais prieš Titą Stremavičių. Ir nespėjau pamatyti iš tikro kitų burtų, gal yra ir kitų šaunių partijų, bet manau, kad koncentruosimės į šitą. Kol kas debiuto nematėm, bet ką turim čia, turim kažkokią tai įdomią struktūrą, pas Paulių sudygubinti pėsninkai, bet to pačiu atvira bylinėje. Aišku, pėsninkas ant B6 ganėtinai solidžiai viską uždaro, bet baltalaukis rykis NF3 aktyvus. Sunku man kol kas įvertinti padėtį, šiaip taip žiūrint grinai iš praktinės perspektyvos man juodųjų padėtis kaip ir patinka. Nematau iki galo, per kur baltieji žais. Bet tikiuosi, Paulius parodys mum. Galbūt kažkoks žirgas, nežinau, žirgas... Kažkur baltiesiam reiktų aktyviai padėti žirgą. Bet kur tą padaryti? Nes juodųjų planas tai pakankamai aiškus. Ten kažkoks žirgas G6, žirgas H4, žirgas F4 ir spaudimas. Okei, okay, Paulius bando D4. Atsidvigubinti pėsninkus Titas ignoruoja, todėl kad jo po DE jisai tiesiog kirstų žirgas E5. Paulius daro žirgas C4, spaudžia E5 pėstininką, bet E4, nežinau ar matė, keičiasi pėstininką E4 į F2 ir bent jau vizualiai atrodo labai aktyviai juodieji. Aišku, gal čia kažko tai užmušančio iš karto ir nėra, bet staiga baltųjų figūros nuo šaly. Bokštas ant B1 nieko neveikia. Aišku, kažkaip pastiprinti šitą ataką irgi nėra taip paprasta. Galbūt D5 visai įdomus įmas paklausti to bokšto, kuris jisai nori eiti, bet turbūt bokštas G4 dar turi tokį įmatytas. Ir tas pėsninkas ant D5, nežinau, negaliu apsispręsti, ar naudinga ar ne. Bet panašu, kad čia kertinė padėtis, turbūt Titas irgi masto, galvoja, ir visgi padaro įmą D5. Baltieji priverstėjai bokštas G4 ir valdovė E6. Palaiko pėsninką ant D5, tuo pačiu puola žirga N3. Ir tikrai, baltųjų padėtis labai nemaloni, man bent jau atrodo nemaloni. Tuo pačiu valdovė dar gina ir žirga E6, taip kad viskas apginta. Bet klausimas, ar juodieji gali dar kažkaip pasistiprinti. Bokštas F6, ok. Turbūt mintis kažkuriuo metu yra vis tiek paeiti H5 ir bandyti žirgas F4 pastatyti. Galbūt. Bet valdovė G3 irgi stiprus ėjimas, pririša žirgą prie gynybos G7, C6, nežinau. C6 man atrodo gal ir galimai perlėtas tokioje dinamiškoje padėtyje, bet aišku, solidumas niekada dar nepakenkia. Pasidaro Paulius H3, ok, važiuoja H5 ir H4. Jo, valdoja G4 turbūt reikia eiti, bet tada ką? Po valdoja G4
Turbūt galima keistis ir eit bokštose 6 galbūt bandyti išnaudot per E-liniją. Jo, panašu, kad juodieji tikrai spaudžia šitoj padėty. Plius ant laiko, taipogi nemaža persvara pas juoduosius. Dabar sakyčiau, bokštas F7 man norėtųsi padaryti, bet turbūt valdovė E5, ne, valdovė H2, teisingai valdovė E5, žirgas puola tą laukelį. Ok, kažkur jau juodieji turėtų ieškoti damušimo šitoj vietoj. Staiga aš nebematau lentos, bet turiu atsidaręs kitą streamą. Valdovė F6. Kabo valdovė F2, kabo valdovė G5, po bokštas F5, valdovė F5. Ir dabar bokštas grįžta atgal ir krenta žirgas ant F5 ir pas juoduosius yra tiesiog laimėta padėtis ir Paulius pasiduoda. Ir štai jau pirmoji partijoje Titas aplošia Paulių. Kas kol kas vyksta? Kol kas pirmauja trečioji komanda, o trečioji komanda yra Tito komanda. Man atrodo, man irgi jau Tautvydai reikia truputį įsijungti ir pradėti šnekėti, kadangi kažkaip taip tylėjau, kurį laiką klausiausi tavęs, taip truputį kaifavau, truputį jungiausi, va čia va JT klausė apie Ličeso turnyrą, tai jam linką numečiau, bet taip pat pamatęs drakoną negaliu atsispirti. Super, nes aš kažkurio metu jau pradėjau galvot, gal aš esu užstrigęs ir manęs nebesigirdi nei Skype, nei per streamą. Ne, pergyvenk. Šiais technologiniais laikais. Gerai, tai palauk, mes dabar žiūrim ką? Žiūrim... Greta Mačiaitytė žaidžia prieš Dmitrijų Hocenką ir Dmitrijų Žiopso Piešką. Ir čia kažkaip tas drakonas buvo, pamačiau drakoną, bet prieš C ir E4 pėstininkų žais, tai kažkaip labai nemalonu. Mm-hmm. Kažkoks ne toks drakonas. Jo, kažkokie, apskritai, man atrodo, kaip prieš drakono žaidėjus sužaidžia su trumpa rokiruotė baltieji, tai jie truputį nuliūsta, nubyra ašarą, nes kai žaidi drakoną, nu labai noris matuot valdovės flangį. Na, nežinau, man ašarą nuliūsta, jeigu aš nepadarau trečių ėjimų žirgas F6 ar ketvirtų ir gaunu C4, va tada tai ten tai tikrai liūdna. Supratau. Tarp kitko, kol kas absoliučiai šitam turnyre dominuoja Paulius Juknis, kuris turi aš čia biškį kreivai pažiūrėjau, dominuoja, tai iš tikro ne tiek stipriai dominuoja, 2 partijas jis laimėjo iš 2, turi 4 taškus, kiti panašu, kad dar tik po vieną partiją pabaigė. B3 čia Greta, man atrodo, turėjo žaisti, galėjo apsiginti savo pėstininkus, visus rami pozicija, būtų viskas tvarkoj. Dabar tai čia ir Dmitrijus atsijėmė ir pėstininką ir dar turi kažkokį spaudimą per C liniją, galbūt E4 spaudžia, visai juodųjų figūrą suaktyvėjo. Ir dabar kaip tik tas pėstininkas lekia, jeigu nieko nepražiopso. Taip. Jo, žirgas E4 stipru. Po žirgas E4 turbūt privalo baltieji kirsti E4, matyti. Dar šaką gali duoti turbūt. Ai, dar gali duoti šaką. Jo, ir tada kažką tokio ir ieškot kompensaciją šitaip, nors kažkaip netikiu. Turėjo pėstininką, nepavyko išnaudoti dabar kažkaip. Jo, valdovė B2 duoda šansų, iš tikrųjų, ne taip aišku, kokią įmą daryti juodiesim, bent jau man, nes po F6 irgi žirgas F4 galbūt nemalonu. Ne, rinkas. Ne, visgi nukirto žirgą. Tai dabar tiesiog galima irgi žirgas F5 žaist, bet blogai kažkaip, 2 centriniai pėstininkai be pasipriešinimo vis tiek jie pradės riedėti. Jo, bet yra žirgas G5, va, žirgas G5 stipru, todėl kad kitas ėjimas bus žirgas F4, į bet kokią ėjimą, nes pavaldoja G5, žirgas E6. Graži taktika, aišku. Laimi. Taip. Jo, ir žirgas F4 tiesiog laimi kokybę, matyt, jodėjai privalo kirsta F4 turbūt, nes kitaip... Na, dabar tik tai valdovė užpulta, tai čia aš dabar nebežinau. Na, bet vis tiek reikėjo žirgas F4. Jo, žirgas F4 reikėjo, nors aišku, čia irgi įdomu. Ai, nors čia, jo, nieko jinai nelaimi, Greta, tiesiog įvyksta pasikeitimai. Uh-huh.
Jo, žirgas F4 buvo galimybė. Būtų buvę gražu. Ir kaip tik turėjo pakankamai laiko, vis dėlto 2 minutės yra tikrai visai nieko. Taip. Prie žirgas D5, parikis A2 kokybė krenta. Kažką tokio prisimeni, Tautvidai? Rikis A2 ten daugelį variantų buvo, jo, kad kabo, nu, užpuola bokštą yra ne 6. Nežinau tik tai kokioj konkrečioj pozicijoj, bet... Ne, aš irgi tik tai užmečiau akį į četą, pamačiau, bet kažkaip neatgaminame atmintis. Jo, valdovė 5 ir bijau, kad šita partija jau baigėsi praktiškai. Dar aišku, pažais greta, bet... Na, kodėl baigėsi? Ir... Na, jo, baigėsi. Jo, figūra. Kažkaip atrodė visko palygiai, bet neilgam. Gerai, grįžtam į turnyrą. Tai ką, Dmitrijus ir Paulius Juknis kol kas. Bet Paulius Juknis tik pralaimėjo Pauliui Pultinevičiui, tai negauna ugnies. Taip. O ugnį gauti ir... labai labai svarbu yra šiame turnyre. Jo, truputį dėl viso pikto paaiškinsim žiūrovom, kad turnyras vyksta Lyčeso arenos formate, kur iš esmės žaidi partijas, tave programa suskirsto ir kai tik tai baigi partiją, grįžti į turnyrą ir žaidi naują partiją praktiškai iš karto, be jokio laukimo. Todėl dalyvių sužaistų partijų skaičius gali būti skirtingas visų pirma. Ir visų antra yra papildomų bonusų, kad jeigu tu laimi ten 2 partijas, jeigu neklystų iš eilės, jo, tada gauni ugnį šalia savęs, taip sakant, sako, kad tu esi užsidegęs ir tada už tolimesnės pergalės gauni nebe 2 taškus, o 4? Taip, 4. Pasidvigubina. Berzerko galimybė yra išjungta, tai negalima. Negalima vis dėlto pasimti dar vieną tašką, kokia buvo Pauliaus taktika ir per pertrauką sakei, kad Paulius turbūt tikėjosi vėl nunešti visą turnyrą berzerkindamas ir surinkti 70 taškų kaip prieš porą savaičių šeštadienį. O vat, matau jau čete žmonės lažinasi apie tai, ar Mulevičius vis dar turės 2000 reitingą po turnyro, svotas rašo. Matau, JT irgi patiko jau ir kofo prašo. O tuo tarpu, ką matom baltaisiais, jeigu neklystų Andrius Bražionis prieš Titą Stremavičių. Labai įdomi padėtis, ką visko po lygiai, ne? Visko po lygiai. Turbūt E3 galbūt seksimas, kažkaip norėtųsi, aišku, tą šakutę N7 padaryti, bet nepavyks. Aišku, vis tiek, pas baltus yra geriau, manau, mano bent jau suvokimu. Pieška N4 jie turėtų laimėti, klausimas yra N4 ar N3. Žirgas visiškai blokuoja rikį. Aišku, jo, visgi nusprendžia net ir jų atiduoti. Andrius kerta rikiu. Bet man atrodo, kažkaip Andrius per daug pagarbos rodo titui šitoj padėtį. Ar valdovinis tikrai laimisi? Galbūt pėsninkas ant C6 toks stiprus, kad leidžia valdoviai verštis tiesiai į priekį. Na, po paprasčiausių kirtimų. Jo, bet nueina visgi įvairias spalvių rikiu enčpilį. Jis tenksis pasinaudoti šitom skilėm turbūt. Taip. Valdoja D7. Na, F3 puikus ėjimas. F3. Jo, laimėt lengva nebus baltiesiam, bet aišku, tik tai jie turi galimybių. Aišku, čia blicas, negaliu taip sakyti. Yra silpnų, ta prasme, norėtųsi, aišku, pasistatyti kažkaip karalių F2, bet valdovė H3 dar yra toks nemalonus ėjimas, po kurio turbūt tenka grįžti namo. Ir abi šalis nieko doro nepasiekė. Bet valdovė E6. Ok, C5, bandys spausti C7 pėstininką. Aha, netgi turėjo galimybę pasidaryti praeinantį balinijoje Andrius, bet nepasidarė. Valdovė A4, valdovė A8, valdovė A4 turbūt. Jo, kaip laimėt, neaišku, bet Andrius bando tiesiog biškį dasidėti laiko ir ieškot kažkokio tai varianto. Na, aha, kad ir net ir taip, tiesiog baltieji žaidžia ant dviejų rezultatų, kadangi visi pėstininkai ant juodos spalvos, tai čia jos užpulti dar visai gana nesudėtinga bus.
Jo. Bet aišku, įvairiaspalviai rykiai turi tokią tendenciją būti, ir įvairiaspalviai rykių endšpiliai turi tokią tendenciją būti visiškai lyginiai, nepriklausomai nuo to, ar turi pėstininką viršaus ar ne. Bet čia galbūt kažkoks įsiveržimas galimas. Jo, aš irgi galbūt čia netgi svarstęs karalių, nors ne, panašu, kad tiesiog lygiosios neaišku, kaip daryti progresą. Jo, man atrodo, mes nešvaistom laiko su šita partija, kadangi čia gana... Ok, bet Andrius iš jėgos pozicijos, taip sakant, baigė lygiosiam. Žė. Turėtų jam. Romanas Buršteinas. Atgimimas. Jo, Romanas Buršteinas. 3 iš 3 ir jau netgi užugnėjęs. Ir turi 8 taškus ir žaidžia juodaisiais prieš Arą Vardanyje. Taip. Na. Čia buvo Rosalimo lygtais variantas, kaip suprantu, bent jau žvelgiant į tokią struktūrą pėstininkų čia. Reikingė 7. Greičiausiai, kad taip. Nu, Romanas klasikas. Negali labai stebėtis. Labai stiprus žaidėjas. Aišku, dabar žaidžia mažiau, daugiau komentuoja. Bet nieko keisto, kad jisai renka daug taškų. Visgi aš sakyčiau, kad Aras turbūt favoritas šitoj partijoje. Na, bent jau tai pagal kokia padėtis. Pagal tai. Taip. Aš spėčiau. Bet ir tai, šansai apylygiai, aš sakyčiau. Dabar net ir pėstininką aukoja, nu bet turbūt jo negalima imti. Aukoja pėstininką, bet dabar bokštas F3, aha, E6 labai įdomus ėjimas, kas čia? Nes prasileidžia F6 aha. Ir tada staiga jau... Liudesys. Liudesėlis. Ir šitas rykis dar, ne tik be rykio, be kokybės bus, bet be viso bokšto, taip. Kadangi čia... Taip, didžiausia bėda, kad dar ir E5 gali paeiti... Ai. Jo, ir dabar jau padėtis sudėtinga, sakykim, taip. Neišlaikys ugnies Romanas. Panašu, kad Romanas... Jo, panašu, kad ugnies nebebus, nes tas rykis niekada gyvenime neišeis. Jo, ir pasidavė iš karto Romanas. Ilgiau netęsęs partijos savo, kad čia dar matom. Jo, kad galėtų uždirbti taškų kitose partijose. Tarp kitko vis dar pirmauja Tito komanda, kur ir Romanas, ir Dimitrijus Hocenka yra tarp lyderių. Pirmas 2 vietas kol kas užima. Mhm. Aišku, čia daug kas presis vėliau, nes kai kurie tiesiog žaidžia mažiau partijų. O kas yra Dem Daniel? Pijus Tramavičius ir čia žaidžia prieš Luką Stauską ir į vieni vartai. Jo, Lukas Stauskas laimė. Čia nelabai nieko gero. Šiaip, žvelgiant į, kai žiūrėjau šitas draftus, biržą ir pasirinkimus iš užkulisių, tai man kažkaip labai atrodė, kad Pauliaus komanda yra per silpna rungtis su kitais. Kadangi visi pati komplektacija tokia buvo labiau iš, nežinau, iš sentimentų ir iš pasitikėjimo savimi, kad Paulius 70 taškų bent jau surinks šitam turnyre. Ir toks pasirinkimas kaip Andrius Mulevičius, na, turbūt buvo labai sujaudintas Paulius jo kalbos Facebook'e. Nes iš tikrųjų pasirinkimas nėra pats geriausias, žinant, kad buvo net ir gerokai aukštesnio reitingo žaidėjų. Tuo metu. Aha. Jo, įdomu. Įdomi buvo Pauliaus strategija. Nežinau, pasižiūrėsim. Turbūt rezultatai parodys. Yra pas jį komandai potencialo, tai tikrai. Bet jo, žvelgiant tiesiog, kad ir pagal reitingus, taip, atrodo ta komanda šiek tiek silpnesnė. Bet pažiūrėsim, gal jisai yra labai geras kapitonas ir žino, kaip suburti komandą. Panašiai kaip Vaidas Sakalauskas. Streamas nebūtų streamas, jeigu aš Vaidui Sakalauskui nepadaryčiau bent vieno shoutout'o. Na taip. Čia turim partiją tarp Roko Klabio ir Arno Žukausko ir kažkaip atrodo, kad šitas rykis įsitaisė puikiai ir padės to jau pat A pėstininkų judėti į priekį, o ant E2 pėstininkas greitų metu bus surytas. Taip. A3. Čia A3 reikėjo, manau. Paskubėjo Arnas. Jo. Bet aišku, laiko neturi daug. Dabar jau aš rinkčiausi juoduosius.
A, tarp kitko... Ar negalima ne, keisti? Ne, pabokštas B4, A3, A, ir bokštas B2 dar turi tokį turbūt įėjimą. O kas būtų pabokštas A4? Reikia iš čia, ne? Jo. Tada reikia negalima gainat, kadangi visada šachas. Jo, supratau. Jo, tai nusprendžia Rokas tokiu būdu kirsti, bet dabar C7 lekia. Tai kažkokių tai šansų dar baltieji išlaiko. Aišku, ne, bet bokštas C2 nemanau. Reikėjo bokštas A7. Na taip. Ai, nors jisai bijojo kontra žaidimo prieš ten F2. Na, bet karalius turbūt saugiai. Ai, bendrai F2 tiesa tikrai nėra labai malonu. Jo. Ok, bandys Arnas Povilas. Aišku, lengva čia nebus. Sukurt kažką, jeigu būtų bent jau nesudvigubinti pėstininkai karaliaus langė, gal tada dar kažką tai. Nors ką, bėga į... Aha, G4. Nu jo, turbūt, kad lygiosios, bet baltieji dar pamėgins. Aš tuo tarpu patikrinsiu greitai, kas vyksta. Na, visai, turiu... visai gražus įėjimas. F3, dar nusikirs H3. Šachas. O, G3, juodieji laimė. Ir staiga, fantastika. Rokas sugeba laimėti šitą padėtį. Kai aš ką tik sakiau, kad tik tai baltieji gali žaisti ten pergalės, bet... Rokas parodo, kad aš kaip visada neteisus. Toksai komentuotojų prakeiksmas. Komentatoriai. Jo. Už džinksiną, taip sakė. O ką čia turi? Maras Vardenian bando įkasti Tomui Laurušui. Bet jam sunkiai sekasi panašu. Nors žirgas geresnis negu šitas rikis, bet vis tiek kažkaip pozicija gerokai prastesnė. Jo, piešką viršaus juodi turi, aišku, ta žirgas ant C5 bus stiprus, bet tiesiog valdovė D6 turbūt, arba F7, nesu tikras ir gal D6, jo. Ir tada, jo, rikis F5, kaip ir sakai. Jeigu būtų juodųjų pėstininkas jau ant F5, tada sutinku. Tada tas baltas rikis būtų uždominuotas pilnai. Baltalaukis. Dabar reikia. Jisai netgi kažkurio momentu ir įsitaisys į A4 palankiai, jeigu nieko nedarys apie tai aras. Bet vis tiek, E liniją turi. Jo, sutinku, čia tikrai nelengva, dar labai daug techninių problemų, taip sakant, juodiesiam. Nesu netgi tikras, kaip visą tai atlikti reikėtų jam. Karalius ant G7 irgi pakankamai nepalankiai stovi, nes visada ten visokios šakutės nuo to žirgo iš C5. Bet va čia va, bokštas F7 man labai patinka įimas. Jo, bokštas F7 super. Ir dabar karalius F7 turbūt. Jo. Kaip manai, ar aras rinksis keistis viską? Manau, kad nelabai turėt... Ne, jam turbūt valdovės reiktų pasilikti matomai. Bet dabar dar ir H2 yra papaustukų. Jo, dabar truputį kažkaip taip prastesnis pasirinkimas, man atrodo. Jo, jo, viską pasikeitus šansų galbūt ir buvo. Lygiosiam, na, aišku, tiesiog, jo, valdovės keturi dar geriau. Na, kol kas vis dar Romanas išsiveržęs. Tiesa, Tomas pradėjo turnyrą su šiek tiek foros duodamas varžovams, kadangi jo neparavo pirmas dvi minutes. Aha. Ir taip ir išėjo, kad jisai ir man rašė skundės, ir rašė Andriui Paulauskui skundės, kadangi Ličesas, aišku, nuo mūsų priklauso, ar jį paruoja ar ne. O aš taip spėčiau, kad jisai tiesiog pavėlavo prisijungti laiku ir tiek. O, man labai patinka dešimta vieta šito turnyro. Kol kas dvi pergalės iš dviejų. Jovita Vedrickienė siaučia. Labai gerai. Bet kaip tik nežinau, kokią partiją toliau norėtum žiūrėti. Ką mes čia turim? Turim šiokį tokį pasirinkimą. Jo, galim pavyzdžiui galbūt Paulių prieš Romaną patikrint. Romanas visgi kol kas pirmas. Paulius tiesiog galiūnas ir žiūrėkim, dvi minutės, tai yra minutė persvaros turi Romanas. Bet čia kažkokių grėsmių atsiranda. Ai, bet čia viską, jo, viskas lekia. Čia absoliučiai viskas kabo.
Taip, jeigu negauna baltieji čia tiesiog mato, tai man, aš šiaip visai normaliai žiūriu į tą jų padėtį. Norėjai pasakyti, galbūt juodieji, jeigu negauna mato. Juodieji, jo, sorry. Tiesiog bokštas G7 ar bokštas D7, nežinau, patraukiam, kad tos kokybės neprarastume. Ir ką? Viskas atrodo pakankamai neblogai. Baltųjų durikiai neliks ilgai lentoj, panašu, kad bent jau vienas tikrai bus pakeistas. Ir visiškai žaidybinė normali padėtis pas juoduosius ir didelė laiko persvara. Tikrai taip. Skaičiau... Pauliui kažkas nepasisekė ar debiute, ar tiesiog per daug rizikingai bandė pult, bet Romanas vis tiek, kaip ir tu sakei, klasikas ir tvirtas žaidėjas, jisai nesileidžia. Taip. Gazdinamas. Jo, taip. Taip lengvai neužpulsi. Na taip, bet aišku, mes taip čia... sakom, kai tik matėm, kaip Aras sunešioja jį per 20 įmų gal. Taip. Aišku, objektyviai žiūrint, tai nėra taip, kad čia ta baltų padėtis kažkokia bloga. Tiesiog 12 sekundžių prieš pusantros minutės ir Paulius taško negaus papildomu. Taip. Net jo valdoje D6. Jo, valdoje D6 dėl to biški nepatinka, kad E4 visgi yra truputį apsilipnėjęs juodųjų karalius ir Paulius bando atsidarinėti linijas prieš jį. Bet ar tas linijų atidarimas nėra naudingas juodiesiems taip pat? Sutinku. Čia nesuprasi, sutinku. Labai kažkaip ir juodieji irgi turi savų kozirių. Jo, čia netgi man tokia šovė labai keista mintis, bet bokštas F3, GF, G5 ir kitų įmų žirgas G6. Ir bandyt sakyt, kad aš ten įmontuosiu kur nors tą žirgą ir bus viskas labai smagu. Mhm. Nežinau, aišku, ar iš tikro veikia, bet... Čia man atrodo, prancūziškos instinktai tavo veikia, pamačius tokią struktūrą. Jo, gali būti. Ir tada jau auka ant F3, jau visą šitą, žinau, G5, čia žirgai, jo. Labai, ne. Labai pažįstama viskas. Iš baltųjų pusės, aišku. Jo, žirgas E5, bet F4. Ir staiga kažkoks krenta materialas, kažkoks tai. Bokštas F4 nėra. Aš galvoju, ar labai keistas įėjimas būtų buvę H6, toj padėty. Buvo mintis, bet vėlgi žirgas E6 nedaro. O tai kodėl dabar... galima kirsti F4. Man atrodo, kad Paulius bandė žaisti profesionaliai. Ir va. Jo, kokybė jis vis bandė tiek gauti laimė. Kažką daugiau priedo kokybės. Taip. Bet panašu, kad prarado pėstininką priedo kokybės. Jo, rikis B3. Čia kirs turbūt nesmagu, nes liks labai aktyvus bokštas. Ne, bet jis kabo ant D1, tai žirgas B2 užpuolo bokštą. Tai tikrai manau, taip. Kad kirs, jo, buvo galima ir gal netgi... net grįžt atgal. Taip. Supratau. Na, čia visada tokia struktūra su juodalaukiu rikiu. Nežavi. Nežavi, sutinku. Aišku, tikrai turi šansų juodieji atstovėti šitą padėtį, bet... Lengva nebus. Karalius E3 galbūt, ne. Jo, juodieji turbūt tiesiog turi stovėti ir laukt. Jo, ir visus laukus atima bokštai. Kol kas juodųjų figūros neturi, kai bokštas įsiverž, bet Paulius, aišku, mėgins turbūt bokštų čia kažkaip judėti pirmin. Jo, ir staiga gavosi labai didelis susisilpninimas ant G6. Mhm. Jo, visgi sulindo Paulius ir čia jau turbūt, kad lekia visi pėstininkai iš eilės. O juodieji kažkokio tai praeinamo... Matomai, net ir čia galima kirst turbūt jau. Bet kam? Jo, kerta. Turbūt tiesiog, aišku, C3 kažkokią figūrą reikia paskirti gynybai. Man kažkaip būtų patikę turbūt. Taip, G ir tada reikia čia pastatyti. Rikis A4, jo, sutinku. Turbūt dabar Rikis A4, arba tiesiog žirgą galima, ar žirgo negalima. Ne, žirgo jiems būtų negalima. Čia reikia negalima. Kokios taktikos nepražiopso, tik tai, jo, žirgas F4. Bet... O, šakas. O. Tai pala. Oho. Laimi. Tai vis. Laimi, Romanas, tiesiog. Fantastika.
Aišku. Ne, ne, laimėta. Kol šitą pėstininką turi, tai juodieji visada bent jau žirgą reikia turi. Aišku, klausimas, ar Romanas jau dar prisimena, kaip su žirgu reikia matuoti. Tai, tai va, va, būtent, būtent čia esminis klausimas, bet to nebus, nes reikia D1 ir C2. Ir wow. Pauliui reikia pasiduoti. Nu, Romanas stebina. Romanas stebina, yra nusiteikęs tiesiog išnešti. O, Karolis Jukšta prieš Tomą Laurušą. Pirmas. Oho. Karolio internetas mirė. Baltieji paliko žaidimą. Aha, supratau. Būna kartais ir Tomui pasiseka tokiu būdu. Mhm. Na, bent jau čia Karolį gali aplošti šitokiu būdu. Taip. Taip, labai teisingai. Na, čia mano mėgstamas variantas. Aš šitą pats esu žaidęs prieš Karolį nesikį ir jisai kažkaip mėgsta čia kirst. Tai va dabar jau liktai ryškiai išmoko naują variantą. Bet nesukėlė kažkokių sunkumų. Debiutas. Ne, čia tiesiog partija. Tiesiog partija. Jo, kažkas kažkur okay, eina, žiūrim. Kažkas kažką daro. Žiūrim, ką turim. O, du lyderiai. Tomas jau pirmoji vietoje. Du lyderiai. Jo, Romanas prieš Tomą. Žiūrim greitai debiutą. C4, C6, slaviškai ir iš karto kerta pėstininką. Jo, turim ir liko poziciją, su tuo pėstininku. Jo, turim poziciją, kur kompensacija čia labai, labai, labai gera. Visada šitas rikis viską žiūri į tas... Į per tas B linijas, ojojoj, čia juodiesiams tikrai gyvent bus sudėtinga, bet aišku, Tomas pratęs tokias pozicijas žaisti. Jo, nors sutinku, kompensacija čia gera pas baltus, bet manau, Tomas juodaisiais dažniausiai būna laimingas, jeigu pėstininką gali laimėti ir tada, žinai, truputį atstovėti iniciatyvą varžovų, tai jisai dažniausiai nieko prieš. Aš vat kažkaip dar negavau laiko įsiterp, bet mačiau, kad JT... Labai patiko JV. Jo, man iš tikrųjų dėl tos pačios priežasties JT nikas visada žavi ir kai aš streaminu ir būna JT komentuoja, tai aš visada pamanau, kad čia žmona atsibūdo ir komentuoja. Bet negaliu sakyti, kad ir JT čia atė blogai. Irgi gerai. Puiku netgi. Ką Tomas leidžia laiko... E5 ėjimas įdomus, aišku. Bet čia ant savęs truputį linijas atsidaro Tomas. Tai va, truputį ant savęs, bet ką, jis turbūt tikisi pasistatyti valdovę dabar į C7. Ir stovė toliau, kadangi visi laukai žirgeliams yra užimti. Jo, čia turbūt didžiausia bėda gali būti per... Jo, bokštas vienas ir tas D6 laukas. Galvoju, kaip tada šeši lauką, jo, kažkokiu būdu ten reikia įmontuot būtų gerai. Ta prasme, jeigu baltieji tiesiog atsitraukia iš D4 ir nori įtrikis D6, ar gali juodieji kažką prieš pastatyti tam? O kur atsitraukti žirgose 2 ir tada? Jo. Spėčiau, kad blogai juodiesiams. Jo, okei, okay, įtraukiasi į F3. O čia nėra tiesiog kažkokių tokių? Jo, aš būčiau turbūt E2 rinkęsis, bet gal čia ir nežinau, gal čia kažkokia taktika. Ką, žirgas E4, kerta, rykis D6. Jo, kai tą rykį montuoja, nėra smagu. Ai, turbūt jo taktika yra žirgas G5. Taip, gale taip, varianto. Ir žirgas G5. Aha, gudru. Jo. Ir KB7, KB4. Jo, kai turi daryti valdovę B8, turbūt, kad kažkas tai nesuper gerai gavosi. Bet nežinau, lygtais ta valdovė ant A7 gana patenkinta bus. Jo, netgi kažkokį tai kontražaidimą turi, keista. Tai vat, aš labai noriu kažkaip griaut viską. Turbūt jo, nelaiku, bet kažkaip vis norisi dar labiau atidaryti juodųjų poziciją, kol nes tas dinaminis pranašumas baltųjų, kurį jie turi savo puikiose figūrose, ilgainiui jisai pradings. Taip, sutinku. Tarp kitko, gal net rykis H3 buvo įdomus įimas visai pabandyt paspaust biški figūras. Bet turbūt po rykis H3 juodieji turi tiesiog žirgas F8. Ir tada kaip tik ir pagalba, kad rykis ant H3 kabo.
Nes reikia pakeisti porą figūrų ir tada juodieji truputį laimingesni būtų. Jo, žirgas H3 labai geras profilaktinis ėjimas prieš visus šitus vaikščiojimus. Tai, dabar reiktų turbūt neleisti žirgo C5, nes žirgas C5 reikia C6, ten viskas išeina. Važiuojam. Mhm. Labai šiaip nesuprantu, ar gerai, ar negerai šitoj vietoj tas važiavimas. Man jau kažkaip pradeda juodųjų padėtis patikt po truputį. Dabar jau du pėstininkai iškeistas buvo, figūrų pasikeitė. Iškeistas buvo tas trukdantysis žirgas juodųjų ir dabar jau kažkaip reikės gali išeiti. Jo, tai bokštas D8 turbūt privaloma, nežinau, kodėl dar nepadaryta bokštas D8, nes, nu, aš galvau, E5 eini tik su tą mintim, nes priešingų atveju... Jo, tada turbūt kur... gynyba taip, jo, padarė. Jo, bet tada dar, nu, nežinau, bandyt kažkaip tą spaudimą tęst, aišku, kaip tu čia jį tęsi. Kažkaip reikia S6 visose variantuose labai greitai ateina ir juodėjai išsivizgina ir susitvarko problemas per savo paskutinėje liniją. Jo, ir čia reikis, jo, bet reikis E6 valdoje B7, ten bent jau, žinai, jo, bent jau vieną pėstininką bando... atsimsim. Taip, ar čia, bet dabar... ar čia gerai tą pėstininką saugoti? B6? Ne. Tai čia tai reikis F1 turbūt. Reikis F1 ir valdovė toliau. O gal B5? B5, va kokia mintis, okei, okay. Aš galvau, ta valdovė keliaus toliau į A8. Man irgi taip atrodo, bet aš nesuprantu, kodėl čia negali baltieji tiesiog du kart nukirst ant B5. Ir A8 kartu, jo, būtent. Ai, tada valdovė E6. Turbūt. Valdovė E6, kertam, jo. A, ir tada čia pasinaudojam tuo surišimu. Jo, ir vieną pėstininką baltieji atsiema, bet ne du. Na, bet daugiau turbūt jo, baltieji neturi ką daryti šitokioje padėtyje. Jo. Gal valdovė A4. Nes vis tiek reikia ginti čia. Ai, dar šitas kabo. Jo, dabar jau daug kas kabo ir čia... Dabar jau toks truputį bufetas netgi. Ir ikis B7, man atrodo, labai stipru. Galbūt. O, ne į tą pusę truputį pasukau ratuką. Rikis B7, žirgas bėga, valdovė H3, atrodo good, žirgas C7, dar geriau turbūt, jo, žirgas C7 Tomas ir padaro, ir staiga viskas surišta, visokeriopai kabo. O. Bet šito jis aiškiai nematė, ai matė, nes B1 kabo, nu nežinau ar čia matė, galima bet... kažkokį matą susilaukti, ne? Ai ne, rikis F1, viską apsaugo, jo. Būtų labai prastas įjimas. Bet rikis B7, va čia va įdomu. Jo, ir daro rikis B7. Ir dabar kertam su šachu, pasiimam tą ir jo. Sėdim su figūra. Puikiai. Jo, labai gražiai, Tomas. Tomas rodo gerą formą, iš tikrųjų, kol kas. Tomas naudoja Pauliaus taktiką. Laimėk viską. Taip, tik tai be berserko. Kuo greičiau ir kuo daugiau. Ir tada viskas gerai. Na va, ir kažkaip jo, bet... mano tasai... Spėjimas, kad Pauliaus komanda gana silpnai atrodanti 32 taškai prieš 64 ir 67 Tito ir Tomo komandų. O ir Karolio gambitas rinktis visus vilniečius kažkaip nepasiteisino kol kas. Jo, kol kas Tomo su Titu komandos dominuoja. Čia įdami partiją iš karto įjungiau Aleksandras Šalna, kuris gelbėjo kol kas Karolio Jukštos komandą su 10 taškų. Šiuo metu žaidžia prieš Roką Klabį. Abu šie žaidėjai yra turėję įvairių rezultatų. Kiek, jeigu aš teisingai pamenu, tai nesikį jiems teko kautis. Nors Rokas visada stipresnis žaidėjas buvo, bet Aleksandras visiems įkast gali. Jo, prieš Aleksandrą labai nelengva yra. Bet Aleksandras turi tokį... Tomo nuojautą, Tomo gerus ėjimus ir Tomo žiopsojimus. Bet jau kiek aš žinau. Jo, bet čia kažkaip tai G5 turbūt seka, ne? Nors aš čia daryčiau gal net rikis G5, nes juodiesiam pakeista juoda rikė, aš netgi nebijau atiduoti pėstininką.
Po to aš pastatysiu žirgą ant D6. Na, matai, bėda, kad viskas kabo tada. Kai pakeitė juodą lauką ir iki, tai viskas kabo. Tarp kitko, mes žinok, esam truputį buki. Nu. Nes mes analizuojam šitą padėtį ir aš tik dabar supratau, kad pas juodus tai figūra daugiau. Jo, lygiai taip pat. Kai pasakai, kad mes buki, aš irgi lygiai taip pat atsidėjau. Žiūrėjau, liaudis prašo Mulevičius. Tautidai, ką mes liaudžiai saikom apie tai? Aš visada už liaudį. Galim pažiūrėti Andriaus partiją kokią nors. Sako, užteks čia profesionalų, čia vat visai nepatenkinta liaudis. Ok. Jo, tai tada turbūt, kad pakankamai nesunkiai čia turėtų Rokas laimėt. Jo, gerai, tai šaunam, ieškom tada. Kaip manai, kiek taškų turės Andrius? Kad jau liaudžiai taip patinka žaidimai tokie. Kažkas nutrūko. Tautvidas nutrūko. Paliko mane vieną kol kas. O, jo, gal aš jau grįžau? Telija? Grįžau, puiku. Jo, tai šiaip tai Andrius tikrai nėra blogas žaidėjas ir kad jisai kontroversiškas, tai taip, kas yra natūralu, kai kuo daugiau reiškiasi, tuo daugiau kontroversijos žaidėjas atsiranda. Yra paskutinėje vietoje šiuo metu, tai... Taip. Paskutiniai vietoje, ok. Nesiseka Andriui, bet gerai, pasižiūrim. Aišku, ir varžovai matau, kad buvo jo rimti. Na čia nerimtų nėra, nes aišku, čia stars tipo. Taip, nerimtų čia nėra. Kefanas... Kevinas Kuznecovas. Jo, Kevinas Kuznecovas. Tai čia yra absoliučiai kertinė dvikova. Mes pataikėm labai gerų laikų, nes Kevinas labai mėgsta pakomentuoti vis Andriaus postus ir kaip nors įgelti Andriui ir panašiai. Tai aš manau, Andrius irgi to pro akis nepraleidžia. Ir turbūt, kad labai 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 norėtų Keviną plošti. Tai mes čia įsijungiam į tokį grudge match, kai sako angliškai, žinai. Kaip Žalgiris ir Lietuvos rytas, tik nu biški ne dėl pirmų, antrų vietų kova, sakyti. Tai gal nežinau, kokį nors kitą LKL rivalą, žinai gal? Kas ten? Ne. Neįsivaizduoju. Bet yra keturi žiūrovai, beje. Tarp kitko, jeigu neklystų, Richardas Fichmanas žiūri šią partiją. Super. Ir kažkaip nors okay, buvo be figūrų, Andrius žaidžia visiškai be figūrų, dabar gali laimėti dvi figūras už bokštą ir porą pėstininkų. Jo, bet bokštas buvo F4 variantas, ką? Vat ir čia reikia kirsti, aišku, bokštas F4 ir negalima tokių ėjimų daryti, nes bus liudesys. Ten. Bet čia atrodo viskas gana tvarkoj. Jo, atrodo neblogai, jeigu ant H7 mato negauna, ar tikrai tik negauna, tai, turbūt... tik kažkaip reikia jo. Skubiai kažkaip išsivest. Visas figūras tokios uždarytos, kas šovė jam į galvą, žaist C6, B5, tai čia primena slavišką, bet tokia labai nepavykusią slavišką, kadangi net Rikis ant D6 nestovi. Taip, turbūt Rikis D6 dabar tai reikia daryti, valdovė F6 nemalonu, jo, bet karalius G8 ir aš labiau bijau dabar tai valdovė A5 irgi. Jo, bet čia kažkaip gudrus planas, tą žirgą pervedinėt. Oi, bet čia oi, valdovė F7, dar geriau. Vis dėlto Rikis D6 tavo kažkaip... buvo tikslu, teisingas ėjimas. Aš tai tiesiog nesugebėjau paaiškinti, kodėl reikia Rikis D6, tai reikia, kad valdovė galėtų pasiekti karaliaus flangą, paprastai tarp. Tikrai taip, labai teisingas pastebėjimas tavo mintise, gaila, kad neapipovidalinai topo iki prieš laiko, nes dabar visi mano, kad tu čia sukčiauji, nieko nematai ir esi prastas komentatorius. Kaip ir yra. Čia vanduo, jeigu ką nors bokalas gražus, bet... Gerai, tai vieną partiją jau pasižiūrėjom. Ne, sako Merano variantas, bet čia nevelnė. Ne Meranas, čia buvo skandinaviška. Ir šitoj skandinaviškai... Jo, čia buvo... Kažkaip neprisimenu, kad juodieji žaistų aktyviai. Jo, čia toks, nu, įdomus, gavosi... Andrius mėgsta aktyvius ėjimus, B5, F5, tada kito ėjimu G5. Visur skylės bet... ir figūros neišvestas.
Jo, gavosi, kad figūros neišsivedė. Gerai. Jo, tuo tarpu, tai... Aha. Kitko, Kefanas kažkokiu tai mistiniu būdu žaidė su Andriu Mulevičium, kai jisai turi 18 taškų. Tai jam padeda taškų. Šitas algoritmas. Lečesa. Jo. Jo, įdomu, nes Kefanas šiuo metu yra antroj vietoj po Tomo Laurušo. Beje. Ir sužaidė gerokai daugiau partijų. Nu, netgi dviem daugiau negu Tomas. Ai, nu, bet Tomo situaciją mes žinom. Buvo. Tai, jo. Ką čia dar turim? Pijus Tremavičių turim ketvirtoj vietoj. Tomas Povilaitis su 12. Titas Tremavičius su 11. Aleksandras Šalna su 10. Rokas Klebis su 9. Erikas Mecelicas su 9. O bendroj... Oi, jo, bet taip, klausau. Panašu, kad iš to, ką matėm, kažkaip tai kapojasi tą viršūnę tarpusavį, turiu omeny pagal reitingą. Ne Tomas prieš, pavyzdžiui, Kuznecovą, bet ten buvo Pultinevičius. Bet ir dabar va, žiūrėk, žaidžia va, Tomas prieš Paulių. Man šiaip labai būtų įdomu sulaukti, kol tauta nuspręs, kokią mes kitą partiją turėtume komentuoti. Kadangi jau ekspertus atfiltravo tauta. Tai visai reikia palaukti, va, Mieras rašo, lyderių nori. Lyderių nori. Na, lyderius nori. Ir žiūrim. Ok. Palauk, ką mes čia turim, pas Tomą vėl piešką viršaus, bet kažkoks čia pusmatis, ne pusmatis. Sunkiai iki to pusmatis. Turbūt tiesiog lyginis endšpilis, ne? Na, nežinau, vis tiek tas F tai praeinantis. Bet ir B praeinantis. Jo. Jo, bet čia ar tikrai gali... Pasiūlė lygiom Tomas, nesutiko Paulius. Jo, Paulius nesutiko. Bet ar tikrai man labai bus įdomu panagrinėti šito vietoj, ar galima čia kirst? Ne, nemanau. Nes vis tiek tolimas praeinantis B. Bet ten kažkaip A6 koks nors ten, va tie variantai mane labai domina. Mhm. Bet nesvarbu, žiūrim, kas yra dabar. Na, čia aišku lygu. Čia aš abejoju, ar turi kažkokių mistinių šansų. Ar vienas, ar kitas žaidėjas. Ne. Čia bus lygiosios. Va, tiesa, merginų dar nežiūrėjom. Kas kaunasi iš merginų. Jovita, žiūrim ar nervai nelaikys? Žiūrim, gerai. Aišku. Tai palaukiam lygiųjų iš ekspertų ir kaip tai galėsim važiuoti. Dabar bus 100 šachų turbūt. Jo, karalius visada čia gali vaikščiat pirmin atgal. Tarp kitko, pastebėkit, kad jie yra tarpusai sužaidę kokias 60 partijų. 33-25 pirmauja Paulius. Overall, ne šitam turnyre, bet iš esmės. Tikrai taip. Na jo, čia daug šachų bus, čia tikrai lygiosios, manau. Nešvaistam laiko. Aišku, mes ir pas Klabį sakėm tikrai lygiosios. Jo, nu ten kažkaip truputį vis tiek daugiau visko buvo. Taip, žiūrim. Aha, va, radau Jovitą. Žaidžia prieš Tomą Povilaitį. O, laiko mažiau, bet čia yra visiškai įprasta situacija mum. Ir ką, stovi kažkoks ten špiliukas? Apylygis. Viena silpnybė pasijuodosius, dvi silpnybės pasijuodosius. Nu, jo, bet pas baltosius irgi šis beitas yra. What? Na, čia toks įimas, tai aišku. Jo, bokštas F1, aš pasišnekėsiu su jo vieta. O jie, tau čia viskas ateina. Bokštas E2. Nors, žiūrėk, mes dabar bokštas H6 kažkur tai. Nu, šitaip. H6 gal... Šitaip turbūt. Ai, tokia mintis. Bet čia karalius atjudo, va, tai va bėda. Bokštas H6 tikrai buvo geriau, kadangi atkirstų karalių. Jo. Nuo visokių nemalonių minčių. Jo, karalius bėga į E5, aišku, galima G5 papult, irgi toks, žinai,
Bet karalius toliau eis, jau. 4, bet jokie čia matai neturėtų įvykti. Na, čia šachą visada galės susilaukti, man atrodo. Jo. Jo, bet karalius ant 4. Nelabai smagu. Atrodo piktas karalius. Visai kaip mūsų piktas robotukas, kuris ten čiatė visus banino, kurį laiką. Taip. Bet Jovita yra labai drąsi moteris. Tiesiog kertam į 2-6, nieko nebijom. Gal ir teisingai. Nes po karalius 2-3 vis tiek turi šachą į 2-1. Ir turbūt ir reikia elgtis. Tomas dabar bandys išnaudoti savo laiko persvarą ir sugalvos kokį nors smūgį. Jo, tarp kitko, čia reikėtų turbūt bokštas E6 reikėjo padaryti baltiesiam ir turbūt, kad būtų tos lygiosios prafiksuotos. Bet klausimas, kad čia žaidžiam pergalės. Jo, šiaip tai tikrai, dabar bokštas traukiasi ir D5 važiuoja. Netgi galima spėjo įtrauktis taip, nusileisti C2 ir bokštas už praeinančio pėstininko visada yra geresnis. Jo, bet dabar bokštas G6 būtų, manau, gal visai tikslu. Ai, bokštas C2, tu teisus. Nors nežinau, ai, bokštas C2, nes bijo taip, bokštas taip. E2. Bokštas G6 irgi susilaukti bokštas E2 ir ten tikrai lygiosius. Oho. O tai kaip šitie pėstininkai bus stabdomi? Va, vienas pėstininkas. Ta prasme, vienas, bet jis toks didelis, kad aš jį vadinu daugiskaitą. Šakės, mums rašo Gromazas, kad Pultinevičius prieš Tomą pralašė tą partiją. Fantastika. Ok, nežinau, kaip tai vyko, bet jo, matau, kad Tomas tikrai iškovojo dar vieną pergalį ir yra užsi... O kas čia buvo? Kas čia ką tik įvyko? O bokštas C8 turbūt būtų taip. Tai čia matyti reikia lygiasis fiksuot baltiesiams, tiesiog pasivaikštant pirmyn atgal. Jo, panašu vis dėlto desningas rezultatas nutiko, nes visi bokštiniai lyginiai. Jo, bokštiniai yra lyginiai, faktas. Nors čia vis tiek jodėjai turi vieną viršaus. Bet štai, bokštas E2 ir dabar po bokštas H8, šachas ir G5, galima pažaisti toliau. Bet tą gal nusikirst. Bet čia su tokiom tendencijom šiandienos, kad bet kas gali bet ką pralošti, bet kas gali bet ką laimėti. Taip. Ja, čia dabar turbūt reikia kirst ir tada grįžti už galą. Jo, pas nereikėjo duoti, nes vėl karalių praleidžia jo vietą. Jo, dabar karalius juda į priekį, bet ir... turbūt jis tiek lygios. Man nepatinka, jeigu... kadangi į matinius tinklus užsidarom karalių. Ok. Na dabar turbūt... Nu ir bėgam ir mes. Tarp kitko, čia yra tas pats, kas buvo pas Aronijaną prieš kažką, tai neatsimenu prieš ką. Nu, beveik tas pats. Ir tenai tas apiesnikas tik tai kliūdė. Tarp kitko, buvo partija pralaimėta, dabar man atrodo vėl panašiai į lygias, jeigu nebūtų buvę šacho. Jo, visgi prie endšpilių reikia dar padirbėti, Vedrickų šeimynai, nemokam mes endšpilių žaist nei vienas. Nu, man atrodo, kad tikrai buvo galima, jeigu tiesiog einam čia. Ne bendrai, ne šitoj vietoj, turbūt čia reikėjo kartu. Jo, bet visur bėda, kad po F3 bokštas F4 perninkė. Ir aš nespėjau kokią šachą duoti ir nusileisti, ne? Nežinau, gal. Na, gerai, paanalizuojam trumpai, man visai kažkaip įdomu. Nu, tarkim, bokštas C, ne, ne A4, o bokštas čia. Gerai, F3. Nu, karalius čia. F2. A, ir šachas taip ir užsidengsi tilteliuką. Jo. Jo. Tenka sutikti. Jo. Vieną šachas įsprendė bokštus A6 šitą partiją. Iš tikrųjų. Karalius pralindo ir tada jau sudėtingi. Nu, pažiūrim, ką ten pridirbo dar Paulius. Kaip jisai ten matė tą gavo. Jo. Kur jisai... Ai, kažkur tai praleido, tiesiog... Tomas pradėjo eiti kito pėstininko.
Bet vis tiek kol kas nesuprantu. Ai, karalius E7 kažkur tai įvyko. Ir juokinga, kad net ir šitas dvi. Su šitom dviem vis tiek lygiosis yra. Taip. Be Paulius irgi, man atrodo, su Vedricku šeimina į Senšpilių mokyti žaisti. Jo. Ne, čia jau liūdna. Darysim stovyklą. Pasimsim kokiu nors Senšpilių asą. Ir reiks padirbėt. Tarp kitko, Kefanas jisai, nežinau, ką jisai plašinėja. Kevinas Kuznecovas. Lauryna Miknevičių paskutinį. Va, iš eilės. Martynas Limantas krito, Aleksandras Šalna, Giedrė Vanagaitė, Pijus Greičius, Andrius Mulevičius, Laurynas Miknevičius. Visus neša į vienus vartus. Jo. Visus neša. Kevinas. Ok. Ir netgi šitoj partijoj irgi... Nu, nors čia dar labai ilga partija. Kevinas Mierai buvo vienas paskutinių šaukimų, jeigu aš teisingai prisimenu. Jo, Kevinas, sakyčiau, gal kokiam penktam ar šeštam ture jisai... O, rašo 22 buvo šaukimas. Tai čia jau šeštas ratas. Kažkas tokio. Jo, ir visgi panašu, kad tu būsi pusiau teisus. Iš tos pusės, kad Pauliaus komandai sekasi sunkiau, jo, bet Karolio komandai sekasi lygiai taip pat sunkiai. Ir čia yra dviejų žirgų lenktynės. Taiga, tapo tarp Tomo komandos ir Tito komandos. Ir tarp kitko, Tito komandai prieki tempia nelabiausiai Titas. Titas irgi tempia į priekį, 13 taškų turėdamas, bet labiausiai ir tempia Kevinas Kuznecovas ir Pijus Tremavičius. Tuo tarpu Tomas savo komandą tempia. O kas ten pasidar yra? Pala, Tomas Povilaitis. Kas yra Erikas Kingway? Mecelica. Erikas Mecelica. Dešimtukė, tik tai jie trys ir yra iš Tomo komandos, kaip be būtų įdomu. Kol kas Rokui nelabai Rokas sekasi. Dabar va žaidžia. Rokui Klabiui. Jo, jeigu, žaidžia. Jeigu jisai sugebėjo sustabdyti Keviną, tai vadinasi, jam tikrai gerai sekasi. Bet čia kas čia vyksta? Jo. Ar netyčia nekrenta? Ar žirgas yra priverstas ginti? Žirgas galbūt priverstas ginti, negali eiti, reikia suvalgyti. Jo, bet C5 man patinka, sujungė bokštą su gynyba. Tarp kitko įdomumo dėliai, Gustas Morkūnas, kuris buvo pirmas pasirinkimas, Tomo užpildė U12. Jisai kol kas labai nesėkmingai žaidė, bet dabar laimėjo porą iš eilės ir irgi pradeda ant ugnies, taip sakant. Tai įdomu, jeigu... kaip U12 grupiai sekasi, nes Kevinas Kuznecovas U16 puikiai, Erikas Mecelica, sakė, irgi tempia komandą. Tai už 16 girdisi, o kaip U12 sekasi, kol kas nemačiau. Jo, U12, sakau, matau Gustą 19 vietoj su 7 taškais, bet 7 taškai iš 7 partijų. Tai visos lygiom, ką žinau, tai... 50%. 50%, jo. Jeigu turim omeny, kad Gusto reitingas vis tiek dar palyginus netoks didelis. Tai nežinau, kokybiškas rezultatas, sakyčiau. Jo, aš tarp kitko nežiūrėjau prieš ką žaidė Gustas, bet kuriuo atveju šitam turnyre pusė taškų gerai. Kevinas Kuznecovas visai laiko nebeturi, man atrodo, šitie tiesiog bandymai yra pragriauti viską, bet vat. Ir Rokas labai padeda savo komandai. Čia... Primink, kam Rokas žai atstovauja? Rokas atstovauja Tomo komandai. Ir jo, čia labai svarbi pergalė jiems, sustabdo Kevino Kuznecovo bet ugnį. Matau, Tito komanda vis tiek turi dar vieną ugnesvaidį, kuris yra jo brolis. Jo. Kitas dalykas, kad panašu, kad ir Tomo ugnis toj pat sustos prieš Aleksandrą Šalną, jisai Enšpilį yra be kažko. Nu, be vienos prasme... pėsnių. Be vieno pėsnių. Jo, praloš, nepraloš, gal būt, bet laimėt nelaimės. Bet vėl prieš Aleksandrą Šalną Tomas kažkaip vargsta, labai vargsta. Tai. Jo, lygiosios, bet iš Aleksandro jėgos pozicijos, taip sakant. Tai reikia netyčia nepražiopsot Aleksandrui bokštą. Ne, čia lygiom sutiko.
Ne, ja, baigėsi lygiosiam. Ok. Išauna, man atrodo, į Pijaus Tramavičiaus partiją, nes jis dar ugnim svaidosi. Labai lyginė padėtis. Jo. Ir žirgelis man labiau patinka. Ypač dėl to, kad ir dar jo, netgi žinok, šitą juodą laukį rikį turi. Jo, aš nesakyčiau, kad lyginė. Netgi sakyčiau, kad žaiščiau juodais, bet juodi balti rado būdą. Dėl to, kad per G6 lauką jie turi kontražaidimą. Ojojojojoj, kas čia? Oho. Ai, čia viskas gal ir... Nežinau. Ai, ne. Karalius... Čia matas dviem grėsia. Jo, bet klausimas, kur tas karalius nubėgs, nes jie F2 jis niekada negali bėgti dėl reikis D4. Taip, bet turi dar savo... savo šiek tiek gynybos. Na, laikas kirs pėstininkus. Laikas kirs šitą. O, tai čia galbūt netgi juodieji pergalę žaidžia. Jo, čia Laurinas įdomų sukūrė. Dabar galima turbūt, dar vieną kirs šiaip. Rikis kerta. Jo, rikis E3, nežinau kodėl. Efa nori. Kažko ne... A, nori valdovė, bet tai rikis F3 visada bus. Pasikeitė valdovės. Valdovė. Čia taip. Jo, bet dabar bijau, kad tie rikiai visgi... Rikis į E1, kad gintų B4 ir... A, jo, šitaip neapsigina, nes jo. Yra surišimas. Jo, visgi laimi. Pijus, manau, kad... Nors yra dar čia truputį žaidimo, bet... Nelabai. Būkim, ne, būkim... Nebėra, teisingai. Sąžiningi. Jo. Pasidavė Laurinas. Ir ką, Pijus šoka į antrą vietą. Labai įdomu, prieš ką jisai čia laimėjo. Nukalė Arą pirmoj partijai, tada pralašė Stauskui Lukui, tada laimėjo prieš Eveliną, nubaudė Arą antrą kartą, tada laimėjo prieš Danielių Šerą, nežinau kas toksai. Aš irgi neatsimenu. Roką Klabį ir Lauryną Miknevičių, bet kažkaip nesimato, kad žaidėjai žaistų su pačiais, su kapitonais. Jau, nežinau, su kuo kapitonai žaidžia, bet su kažkuo jiegi turi žaidžia. Na, va, du kapitonai žaidžia kaip tik čia. Tai tas Tramavičius prieš Karolį Liukštą. Mhm. Ok, aš dar truputį pastudijuosiu, kas čia vyksta lenteliai. 6 taškais pirmauja Tito komanda, o dar liko... 26 minutės. 26 minutės. Taip, kad dar absoliučiai viskas gali pasikeisti. Nu, ne visai viskas, jo, bet... apie viską jau gal... Kaip va čia matau, dėl jo. Trečios vietos ir dėl pirmos kova tik tai beliko. Jo, kova dėl pirmos ir dėl trečios panašu, kad... O ką turim čia? Du rikiai. Juodųjų naudai, jo, nors aš bet... sakyčiau, man... Mhm. Bet nežinau. Aš dar... Truputį, kol dar ne visiškai blicas, dar tokį pastebėjimą pasakysiu, man tiesiog žiūrint į lentelę toks vaizdas, kad Tito komanda truputį overperformina kol kas, o Tomo underperformina, nes pirmam puslapį matom net 5 iš Tito komandos žaidėjus. Ir pavyzdžiui, Romanas Brusteinas pradėjęs labai stipriai, dabar jau per paskutinės 4 partijas surinko 2 taškus. Tai yra panašu, kad po biškį gali būt, kad jie galbūt... Bet aš matau, smunka. Kad Romanas kapojasi vien su kapitonais, turbūt pagal reitingą jį ten metą vis labai... Jo, greičiausiai. Greičiausiai, kad jis gauna daug stiprių varžovų. Ir dėl to pradėjo truputį prastesni rezultatai būt. Bet jo, niekas čia visiškai neaišku. Tomo didžioji dalis komandos antram puslapį. Taip, kad gali jie dar šauti priekį, jeigu varžovai bus silpnesni. Taip, kad žiūrėsim. Čia gali būti fotofinišas. O čia turim atvirkščią spalvą Benoni. Jodėjai jo, turi daugiau erdvės. Reikia, reikia turbūt C5 daryti šitoj vietoj. Nu, bet C5 daryti, kai valdovė kabo, tai irgi. Aha. Nebūtina jo. Neidealu, sakykim taip. O dabar gal net ir B6 būtų po šito. Na, valdovė veržėsi, ja, vis dėl to rado, kaip įsiveržti. Tai tas nors čia irgi krenta. Krenta D3. Ha.
Bet nežinau, ką, Rikis 2-3, Valdoje C7, Rikis C4. Mata duoti netgi tas bandas. O kas po G6, tarkim? Kirsant B7, spėjau. G5. Iškaip man atrodo, kad šitą kirs ir valdovės pusę valys. Nu, įdomiai čia kapojasi jaunimas. Bet ką, Rikis C4 turbūt. Man kažkaip dar paliko įspūdį tokį, kad Titas ir Tomas paliko, turėjo šiokį tokį pranašumą prieš Paulių ir Karolį, kadangi daugiau yra, daugiau, kaip čia pasakyti, daugiau gyveno šachmatiniai senai negu pastarieji du. Tai truputį labiau žinojo, ką rinktis, man toks jausmas kažkaip. Ką, Rikis D5, jo, keičiam baltalaukį Rikį. Ir bandys juodieji sakyt, kad D pėstininkas yra labai stiprus praeinantis pėstininkas. Kol kas jisai užblokuotas, bet nežinau, Rikis D5. Na vis tiek, D4 pėstininkas visada geresnis už B2 pėstininką. Bent jau toks minimalus palyginimas. O dabar galbūt netgi galima, ne, kirs negalima. Turbūt čia tas Rikis per šiek tiek per drąsiai. Oho. Nežinau, karalius G7, man tai atrodo, kad juodiesiam šitas pasikeitimas labai džiugina. Visgi Rikis neturėtų būti toks geras. Dai žirgas E7 turbūt aš visada tada turiu. Ai. Manau. Nu ir bokštas E5 ten kur nors. Nes Rikis to pėstininko neužblokuos taip jau paprastai. Okei, okay, noriu duoti matą, bet ką, žirgas G6. Nepamatė, matą. Oho. Jo, gali būti ir taip. Tai visgi buvo geras išsikeitimas, Rikis A4 ir nulėmė galiausiai. Tu matai? Aš buvau teisus visą laiką. Taip. Jau kažką nujaučiau, man atrodo. O, Lukas Tauskas, matau, ugnim svaidosi. Jo, labai geras tavo pastebėjimas, gerai, kad Tito ir Tomo komandos yra pirmam puslapyje. Tomą matau 1, 2, 3, 4, Tito matau 1, 2, 3, 4, 5 ir tik tai vienas Aleksandras Šalnai išsiveržė iš Karolio komandos į pirmąjį puslapį. Taip. Jo, ir tokia įdomi tendencija, klausimas, ar išliks žali viršui, nes Tomo matau, kad kyla. Kažkuriuo metu lyg tai buvo 2, po to 3, dabar jau 4, o Tito 5 buvo praktiškai nuo pradžios viršui. Tai dabar tokia vat oho. Lukas žaidžia prieš Jovitą. Kadangi Lukas gerai, ant ugnies, čia Lukai labai įdomi partija. Labai neįdomi, o svarbi. O gal įdomi. Bet Jovita labai mėgsta šitas padėtis už baltus. Taip kad gali būt, kad čia matysim labai įdomią kovą. Laiko kol kas baltieji turi daugiau. Rokiruotės spėjų nelabai norės daryti juodieji. Jo, bet toks klausimas, o ką kita, žinai, nes G6 tai turbūt F5 iš karto. Netgi turbūt neskuba Jovita. Rodo pasitikėjimą savo poziciją, man atrodo, kadangi kaip ir sakėjai, jeigu tai patinka, tai tiesiog atveda dar vieną figūrą į polimą. Šitas karalius neaišku, kur dėsis, o kodėlgi neatvedus bokšto iš A1 į A1 ir tik tada F5, palaukus, kol juodieji nuspręs, ką daryti. Jo, F5 aišku, komito laimą, žinai, nes atiduodė A5 lauką. Bet turbūt juodieji yra priversti uždaryti iš karto tą A5 lauką. Kažkas man kužda, kad bus labai blogai, jeigu A5 nebus padaryta. Galvoju, nes jeigu EF ir EF ir tada, žinai, juodieji savo baltą lauką ir irgi atsidaro, galbūt kažkur kažką. Bet, aišku, baltieji labiau pasiruošia atakuot, matomai, negu juodieji. Ne? Taip, jo, turbūt, kad E5, bet aha, žirgas D4 ir tada E5 gal tokie mintis. Arba tiesiog, kadangi dabar negrėsia ant E6, galbūt ir norėtų palikti pas pėstininkus savo vietoje, bet ne, vis dėlto taip renkasi elgtis. Lukas? Jo, sakykim, baltieji turėtų būti labai patenkinti debiutu tuo, kaip susiklostė, bet aišku, kova dar ilga.
Čia kažkaip tai FG, man atrodo, stipru. Nes po FG būtų neaišku, kaip atkirsti. Vietoj reikės H6. Po reikės H6 dabar nebesu tikras. Bet turbūt ja, vis tiek FG ir turbūt galima. Ir gal atsiverus reikiai netgi kažkokios aukos ant G6 prasideda. Jo, netgi ne tai, kad prasideda, turbūt jo, laimi būtent. Iš karto. FG. FG. Ir ED pranašauja meimą. Taip. Man gal reikia parodyti savo kambarį, kad jo vitos nėra šitam kambarį, dabar pagalvojau. Sakai, žaidžia kaip tu. Bet man atrodo, Stautvidai, pamačius tavo vakarykštį žaidimą, tai gal ir nerodik mums kambario. Jo, teisingai. O ir šiaip kiek netvarkos kambarį, klausy, kodėl tu man nesakėjai? Ai, nieks nemato. Nieko. Galiu netgi padaryti, kad nieks iš jūsų nematytų. Buvau susitvarkęs kažkurio metu, bet užėjo vaikai, nusprendė, kad reikia parodyti realią situaciją Aha. namų. Nu va. Oho, čia jau darosi labai įdomus reikalai. Labai įdomus Turbūt reikalai. Turbūt pavaldome G4 vienintelis bandymas yra šitaip. Bet tada vis tiek kertam čia ir laimim. Čia... Jo, kur tą valdovę traukt, bet ir valdovė F3 netgi irgi toks atrodo keistas, bet žinai, apginiau D5, užpolio F7, minties irgi yra, bet valdovė G4 irgi. Jo, valdovė G4 tai toliau tęsia mintį, kad nu, aš noriu pauko čia ir ką tu gali padaryti prieš tai. Taip. Jo, kažkaip... Pakankamai lengvai gavo stiprią ataką balti, kažkur lukui kažkas debiutė biškį nesusiklostė. Nes, aišku, baltieji tikisi gau tokį dalyką, bet ne visada taip jau paprastai leidžia. Tarp kitko, kol mes žiūrim šitą partiją, skirtumas sumažėjo iki vieno taško tarp Tito ir Tomo komandų. Taip, kad tikrai bus foto finišas. Aišku, dar ir laiko daug, 16 minučių. Rikis C8. Na, bent jau pėsninkas ant D5 dabar apgintas. Tai pėsninką jau turi. Ta. Kažkur valdovė bėga. Valdovė Mūsų abiejų idėjas sujungė į vieną. Aha. Sukombinavo. Oi, dabar žirgas E4 taip norisi. Žirgas E4, man atrodo, jeigu... tiesiog. Gal net tik G4 galima daryti jau šitoj vietoj. Tiesiog laimėti žirgą. Irgi variantas. Nebent žirgas F4 turbūt turi mintį. Koks žirgas Lukas. F4 Tautvidai? A, neturi minties. Pėstininkas yra surištas. Tai ką, žirgas... O žirgas čia turbūt žirgas... taip, tada reikės F8. Reikės F8, nu. Arba netgi dabar žirgas jo. E4. Jo, žirgas E4. Galima net... Daug ką galima. Svarbu nepralaimėt ant laiko, nes labai daug gerų variantų ir kažkaip norisi greitai viską užbaigti, tai vat reikia tikėtis, kad jovitai ir pavyks neprarast savo pranašumo. Jo, visai nebeaišku, kokią įmą daryti jodiesim. Žirgas F6 pareina. Visos figūros stovi kažkur ne ten. Žirgas D6 dar labiau kabo, bet turbūt negu žirgas F6, nes valdovė F7. Mhm. Ai, kaip... valdovė H3. Bet Lukas randa kažkokios labai tikslios gynybos, čia galima, aišku, buvo ir kokybę pasim, bet, nu, jo, spėsim. Jo, reikės pagirti jo vitą, čia gera pergalė, reikės F8, matas. Pasidavė. Pasidavė. Nenorėjo Lukas patirti šitą matą. Nu kągi, aš sakėjai apie vieną tašką, o kas pirmavo vienu tašku? Tito komanda pirmavo tai vienu tašku, dabar vėl 7 taškai. Jo vita laimėjo. Tai jo vita vien jau 2 taškus atnešė. Teisingai. Gerai, sakau, U12 kažkaip nelabai žiūrėjom.
Jo, Gustas su 11 taškų. 15. O kiti. Danielius Šer 9. Augustinas Bazilius 8. Pijus Gribgauskas 7. Tai Tomo pirmas pasirinkimas Gusto Morkūno kaip ir pasiteisino, bent jau 2 taškais lenkia. Jo. Jo, Gustas dirba. Tarp kitko merginų moterų grupėje Jovita 10 taškų. Giedrė Vanagaitė 7. Giedrė 7. Greta Mačiaitytė 4 ir Evelina Ravliševič šiuo metu paskutinė su 3. Ir turi labai labai daug pergalių nulių. Daug pralaimėjų. Ne partijų, ne pergalių nulių. Aš neku. Gerai, tai arba Gustą, arba Danielių, kurį nori žiūrėti. Danielius su Tomu Laurušu žaidžia, va dabar va matau, tai gal nežiūrim. Gerai. Ai, supratau, tai pažiūrim Gustą. Einam į Gustą. Nors ten visai įdomi padėtis, beje, žiūriu. Gerai, žiūrim čia. Visiškai įdomi padėtis, aišku, pas Tomą milžinišką laiko persvarą. Rodos, kad krenta. Kažkuriuo metu jis turėtų nukrist, bet Danielius pasiūlo lygiasias. Aloizas Kainys amžinatilsi pakomentuotų šitoj vietoj, ką nors tikrai apie lygių pasiūlymą. Bet matai, Aloizo nieks neišgirstų. Nes kažkaip persikeliam į tos internetinius šachmatus ir va dabar jau nebėra tų nei komentarų, nei kažkokių emocijų nematom. Mūsų darbas už juos viską. Taip. Ką, H5. Ne, vis tiek pas baltus geriau. Kaip pralaužti? Čia kitas klausimas. Turbūt... Dabar jau negali bokštas grįžti, nes pėsninkas krenta. Tai galbūt kažką Tomas ir pasiekė. Pririšo. Šiek tiek pririšo ir turbūt, kad planas yra bokštas B1, bokštas B7. Aš manau, kad taip. Tas bokštas ant 4 fantastiškai viską blokuoja. Jodiesiams tiesiog sudėtinga daryti įmus. Taip. Norisi kažkokį F5, F4 pramušti, bet tada visada lekia žirgas ant E4, nes surišimai. Jo. Bokštas D3, nesu tikras, kodėl reikia. Galbūt neranda tesinio Tomas ir stengiasi tiesiog greitai daryti įmus, kad laiką biškai papurtytų. Panašu, kad tai, bet bokštas B1, ai, jisai turbūt norėtų, va koks jau planas buvo, bandyti išmuštą žirgą į K4 baigėsi. Ir laimėjo figūrą. Jo. Bokštą, ta prasme, jo. Nu, aš dar galvau, kad... Kažkoks pabandymas. Tai Gustą jo. Dar. Pakam pas Gustą. Šokam pas Gustą, tuo tarpu skirtumas šiuo metu yra 5 taškai. Tito Gustas komanda irgi, priekė, liko Gustas 10 irgi minučių. Žvėrį gavo. Komodora. Jo, Gustas kovoja prieš kitą. Čia tiesioginė varžovų dvikova, turiu omeny lentelinės prasme. Nu ir ką, padėtis kaip ir viskas tvarkoj pas baltus. Jau truputį prastesnės, bet turi 2 centrinius pėstininkus, juodieji. Jo, ta prasme, viskas pas juodus tvarkoj. Plius minus tvarkoj, dar porą įmų ir viskas šiais įvaikščius. Kaip baltiesiams tęsti partiją. O čia va, turiu matau didelę problemą, kad kažkaip pėstininkai nejuda, nėra jiems kur nueit. Galbūt kažkokią A4 reikia šaut tada ir bandyti sukurti silpnybių. Jo, bet ką, A4, B4 turbūt. Na, būtent. Neaišku, kur žirga dėti. Bet tada kažkoks galbūt laukas čia. Ai, bet D5 visada bus sudėtinga pozicija baltųjų. Jo, H3, okei. Okay. H3 niekad nepakenks. Atrikis B7. Tenka keistis. Dabar visokie F3 atvertų laukus šokinėt žirgui. Jo. Ups. Ups, ups. Nu, bet gal nieko baisaus, nes žirgas D5. Jo, kažkaip žirgas dar D5 šoks. Bet gal čia kažkaip vis tiek ir reiktų prieš tą karaliaus padėti biškį pabandyt pažaist, nu, bent kažkaip tai, žinai, bet kaip. Na, Gustai, man atrodo, dabar šiaip reikia greičiau žaisti.
17 sekundžių. Kol kas jisai solidžiai atrodo. Bokštose 2. Viską bet... apsigina nuo potencialių polimų. Dabar padaryčiau, aš nežinau, G, ne, bet G4, bokštas F4. O dabar ne, jau žirgas, žirgas kažkur ateis į H5 turbūt, ne? Kažkas tokio. Į D5 tai numušim, bet į H5. Ajajajaj. Pardon. Jo. Jo, H5 ateina, bokštas E2 turbūt, bet tada D5 matyt. Nedaro D5, nenorėjo ne šešių pasilikti pieštuko, bet gerai, bokštas C6. Bet kostas vis dar tvirtai laikosi ir gana kokybiškai žaidžia. Ir va dabar va G4, netgi F4, F5, manau, jam pavyks padaryti. Tai progresą baltieji tikrai padarė. Važiuojam F4. F4 turbūt nenori E4 lauko jis atiduoti, nenori bet šitai, gal reikia. Bet reikia, man atrodo. Ir be to, F5 kaip tik ir struktūrą truputėlį pakabintų. Jo, sutinku. Prasme, jeigu Gustas turėtų minutę daugiau, sakyčiau, kad visiškai viskas tvarkoja. Dabar biški problematiška. Karalius B1. Reikia pasidaryti. Žirgas C2, nežinau. Nežinau. Gal... Aš būčiau F5 daręs. Pėstininkas. Oho. Opa. Kas čia įvyko dabar? Žirgas C2 buvo prieš visokius šitus, aš taip spėjau, bet ten nieks negrėsė tame bėda. Jo, bet kažkaip nežinau, kodėl Titas nusprendė tą peškiuką atiduot. Aišku, viską iš čia užblokavo, bet... Spėčiau, kad nelabai norėjo atiduot. Jo, karalius E2. Oi, pas baltus kaip... atrodo laimėta. Šiaip, netgi taip netgi pasakysiu. Gana drąsiai, bet kažkaip atrodas, kad juodieji nelabai turi ką veikti. Jo, bet baltieji pasiūlė lygiasias ką tik. Nes Gustas mažai laiko turi. Taip. Akivaizdu. Karalius į F3. Ir šita auksinė partija, tarp kitko, čia 4 taškų vertės partija. Jo. B4. Žiopso dar vieną pėstininką. Nu kaip žiopso, atiduoda. F6. Jo, žiauriai įdomi. Ir svarbi partija, 6 minutės mums beliko, skirtumas yra 6 taškai šiuo metu tarp komandų. Jo, aš spėjau, man kažkaip įkomponuoti reikia ir laikroduką, kad matytųsi. Nes liko paskutinės minutės, aš tik tai va labai greitai. Čia truputėlį toksai dalykas, tokį dalyką padarysim. Nors partijos, kurį laiką žiūrovai nematys. Va, laikroduką šaunam į viršų. Ok. Ir vis tiek titas yra titas. Rado jisai būdų ir kažkokiu būdu titas... Pėstininką atsiemė, bet vis tiek kažkaip lekia. Lekia vis dėlto pėstininkas ND4, tai čia apie pergalę galvoti dar anksti. ND4 lekė tas tiesa, bet šiaip įdomu, nes ką tik turėjo balti 2 pėstininkus viršaus ir už 6 ėjimų buvo be 2 pėstininkų. Na taip. Tai jo, pakankamai didelis third roundas, aišku, vis tiek čia tikrai dėl lygių kovot galima, bet dar turint ir laiko pranašumą. Oi. Vat. Ajajaj. Čia jau laiko pranašumo pasiekmė, ne? Nu gerai, su 2 pėstininkais sakai buvo. Aš galbūt kaip tik tuo momentu perdėliau laikroduką, dėl to ir nesimatė. Jo, tai po B4. Oi, D4. Truputėlį prasukam, va. Jo, D4, tai čia yra 2 pėstininkai viršaus, žinai. Nu, jeigu nestumi ten F7, arba jeigu nestumi F6, tai gali ir F6 nestumti. Prieš tai. Bet yes, turiu omeny, kad šitoj pozicijoje 2 pėstininkus turi balti, žinai, o už kelių ėjimų jiem nukirto visus. Aha. Ir B4, ir F4, ir G4, ir H3. Jo. Tai man atrodo, vis dar baltiesiams reikėjo kantrybės truputėlį. B3 ėjimas atrodo labai stipriai. Arba žirgas C2, pavyzdžiui, man irgi, irgi atrodo. Irgi. Apsigyniau viską ir, žinai, ir turėtų būti gerai. Aha, liko 4 minutės ir 4 taškai yra skirtumas tarp komandų. Super įdomu, reiktų susiras kažkokią partiją, va kaip tik žaidžia
Palauk. Reikia susižiūrėti, kas žaidžia, kad dvi. Va, Komodoras prieš Tomą Povilaitį, bet jau abu žaidėjai žiūrėjom. Gana nemažai, tai kažkaip norėčiau kažką kito pasižiūrėti. Jo, artėja foto finišas. Beje, žiauriai svarbu yra turbūt, kad Tomo partija, nes jisai panašu, kad vienintelis yra ant ugnies iš visų kitų lyderių. Daugiau nematau jokių ugninių bičių, tai reiškia, jo pergalė būtų 4 taškų verta. O, Tomas žaidžia prieš Danielių Šer vėl. Aha, tikrai. Įdomu. Tai dabar žirgas E4 tiesiog laimi. Tiesa, kaip yra ličiese. 3 minutės liko. Jeigu Danielius vat kažkaip magiškai išgyventų dar minutę, ar užsiskaitytų Tomui pergalę? Ne, turi būti pasibaigusi partija, kad užsiskaitytų. Tai va, tai čia man atrodo, Danielius padėjo kaip tik Tomo komanda ir Tomo komanda veržiasi į priekį vienu tašku. Vienu tašku veržiasi į priekį. Čia ir va, turim labai svarbią, labai partiją įdomią tarp Tomo Laurušo ir Pijaus Tremavičio. Pijaus Tremavičiaus pirma ir antra vieto žaidžia. Bet aš spėjau Pijus žinos, kad jeigu jam kažkas atsitiks blogai, tai jisai tiesiog nebežais toliau. Jo, čia yra arenos formato, nu, nežinau, ar pavadint trūkumų, bet įdomi tokia detalė, jo, kad paskutiniai partijai iš esmės tu gali tempt laiką ir jeigu matai, kad pralošta, tempi laiką ir... Tai šita partija, man atrodo, nesibaigs. Greičiausiai, kad ne. Jo, reikia žiūrėti kažką, kas čia dar vyksta. 2 taškais pirmauja Tomo komanda. Ne, šita partija irgi nesibaigs. Ir liko 2 minutės. Tarp kitko, Pauliaus komanda kyla į 3rd vietą. 4 taškais pirmauja prieš Karolio komandą. Irgi, dėl 3rd vietos irgi foto finišas. Ne, čia irgi. Aš ieškau vis partijos, kur po mažiau laiko liko abiem žaidėjams, kadangi po kurmsūrėm abu varžovus po 2 minutės, tai čia, nu, nieks taip tai tikrai nieko. Ne, čia irgi nieko nebus. Ai, nejaugi nebeliko partijų. Nejaugi viskas taip ir baigsis. Ne, čia irgi. O, revanšas. Lukas Tauskas prieš Jovitą. Bet žiūrėk, Jovita vėl duoda matą Lukui. O, Tautvidas dingo. Tautvidai, grįžai. Grįžau, ar matai, kad grįžau. Jovita vėl, vėl Jovita duoda matą Lukui Stauskui. Antrą kartą. Antrą žiūrėk, kartą. Kokį išrašė. Ir Jovita Tito komandai atstovauja. Taip, Jovita atstovauja Tito komandai. Tai kol kas vis dar 2 taškai skiria žaidėjus. Ir liko 45 sekundės. Ta prasme, nebežinau, ar spėsim kažką pažiūrėti iš partijų. Tiesiog labai įdomu, ar dabar jau Tito komanda ar spės dar iškovoti taškelių, kad aplenktų. Visiškas foto finišas. Čia turim, galbūt Titas Mata greitai duos, bet man atrodo, jo, bet Tomas laukia. Povilaitis turbūt, kad sėdi ir laukia. Tarp kitko, čia kai būdavo Baghauso turnyruose, nu, žinai, kai varžovas gali duot matą vieno įmų ir tu sėdi ir lauki. Galbūt kažkas atitiks. Jo, liko 10 sekundžių ir vis dar 2 taškais pirmauja Tomo komanda. 5, jeigu niekas nevyksta, visi kiti rezultatai po to bus nebeaktualūs. Viskas, nuliai. Viskas. Tai baigėsi, ne? Jo, laikas baigėsi ir vienu tašku. Vienu tašku. Neįtikėtina. Vienu tašku, wow. Kosmosas. Kosmosas. Po tiek žaidimo vienu tašku išsisprendė. Man atrodo, kviečiam Tomą čia pat. Jo, wow. Net nežinau, ką pakomentuoti, nes čia tikrai visiškai crazy stuff. Tarp kitko, jo, 3rd vietą užima Pauliaus komanda ir Karolio komanda lieka 4, bet aišku, didžiausia drama buvo kovoj dėl 1st vietos. Ir ilgą laiką atrodė, kad Tito komanda tikrai net buvo ir atsiplėšusi ganėtinai solidžiai apie 10 taškų. Bet jo, 1 taško skirtumas, nežinau. Nežinau, kada mačiau paskutinį kartą arenoj tokį dalyką. Komandinėje arenoj
Jo, smagu. Smagu, kad dramatiška tokia pabaiga mūsų pirmajam renginiui. Ar tu bandai prikviesti ja, Tomą? Taip ir darau. Ok. Ar tikrai arena nieko nebepakeis? Nu, kiek aš atsimenu taisyklės, tai jo, partijos dabar turi baigtis visos, bet jos nebesiskaičiuoja į įskaitinius taškus. Aha. Tai gali būti, kad partijos tebevyksta, bet jo, bet iš esmės viskas. Va, Tomą aš pabandau pridėti. Va, Tomas turi jau būti čia. Aišku, jo niekas dar negirdės. Gal ir girdės. Alio, Tomai? Sveikas, Tomai. Sveiki. Ko tokiu liūdnu balsu? Tu turi šokinėti iš laimės. Jo, džiaugiuosi. Aš tiesiog biški buvau nuliūdęs, nes mano varžovas nedarė įmo paskutiniam sekundėm. Aha. Ir galvoju, kad neužteks komandai laimėti, nes mano varžovas buvo antroje vietoj. Taip. Vat priešinko komandai grinai. Tai labai... Kai pažiūrėjau, kad mes pirmi kažkaip tai... Palengvėjo, ne? Ja, jo, čia buvo kelios tokios partijos. Titas Tremavičius žaidė prieš Tomą Povilaitį ir matavo, bet Tomas pasėdėjo paskutinę minutėlę, žinodamas arenos. Pamokas neveltai. Kaip sakėjai? Pamokas neveltai, sakau. No. Reikia aukotis. Jo, bet nu neįtikėtinas foto finišas. Šiaip visų pirma, aišku, sveikinam komandą su pergale. Ir tave patį su asmeninė pergalė. Mhm. Ir matau, kad rašo Andrius Paulauskas, kad reikia Miknevičiui dėkoti. Jo. Nepastebėjau iš tikro, kas ten vyko, už ką reikia dėkoti Miknevičiui. Mauslipas? Jo, aš pražiopsojau bokštą ir pamauslipinu atidėjo valdovę. Supratau. Ir čia paskutinė partija gal? Ne, čia pora prieš, man atrodo. Pora prieš. Su paskutiniai partijai, va čia dabar tau dar Danielius Šeras padėjo, su dviem minutėm pasidavė, nelaukė. Sąžiningai žaidė. Kam tau, padėjo? Paskutinė partija, kur va čia va laimėjai prieš Danielius Šerą, tika. Ne, tai jis iki pabaigos laukė. Dėl to aš rašiau tau, kad aš negaliu ateiti, nes žaidžiu. Kad tu, man atrodo, ne, tai tu paskutinę, tai tu žaidėjai su Pijum Stramavičium. Daniel yra Pijus Tremavičius. O ten prieš tai žaidėjai, man atrodo, su Šeru Danieliu. Ai, bet ten spėjau. Ai, ten spėjai, ar ne? Ten skaičiavau laiką, tai kad jojo. Kad dar aš turėjau iš dviejų, ar dvi su pusė, ar tris minutės dar buvo likusios. Ir aš dariau vos neprimūvus kai kuriuose vietose, kad kuo greičiau pabaigti. Nu jo, ir tie keturi taškai kaip tik ir buvo labai, labai vertingi. Jo, tu Kiprai perimk Tomo kalbinimą, aš dabar tiesiog biškį pačilinsiu, nes man per daug įtampas mano silpnai širdžiai buvo. Aš noriu paklausyti. Noriu paklausyti. Paklausysiu jūsų kaip žiūrovas. Nu gerai. Tomai, kaip manai, kur tavo komanda, kadangi pirmoji lentelės pusėje matom tik tai daug žalių pavadinimų. Aš galiu pasakyti, čia viskas buvo strateguojama į tą dalį, kad aš tikėjausi, kad viršui stengsiuos palaikyti tokį, kaip pasakyti, tą pirmą, trečią vietas maždaug, nes man kad duotų kuo daugiau iš viršaus, aš tikėjausi, kad daug vidurio surinkti komandą, kad jie vat kapotųsi, vat grinai, vat nebūtinai pirmoji lentelės pusėje, bet vat rinktų taškus. Aha. Ir visi, ne tai, kad vienas renka, kitas ten visas bankas gauna. Tai vat čia buvo pagrindinė mintis, kad surinkti visus tokius, kurie greitai žaidžia ir stengiasi, kaip pasakyti, kuo greičiau tos taškus surinkti, ne tai, kad gerą partiją sužaisti. Tomai, man atrodo, iš jaunojo... Aš tik tai nepastebėjau, kas toliau už dešimtuko buvo, bet aš mačiau, ir Povilaitis buvo ketvirto vietoj. Tai va, Tomas ir baigė penktoj vietoj su 22 taškais. Jūs čia dviese patraukėt komandą, 38 ir 22, 60 praktiškai pusę taškų komandos. Mhm. Tai buvo
pas mane tokių iš tikrųjų perliukų, kur prieš Aleksandrą Šalną, prieš Dimitrijų Hosenką, prieš, aišku, Miknevičių, tai buvo tokių perliukų, kur tiesiog praluštas kažkurio momentu buvo tiesiog. Bet taip Blitzė spėjo atsitinka. Prieš Paulių Pultinevičių irgi ten porą endšpilių buvo tokių lyginių. Aš su Pauliu vieną kartą žaidžiu. Ai, vienas tai? Nu tai viena partija, tada mes ten matėm tas. Jo, tas vienas, bet geras. Nu tai jis nesutiko lygiom. Endšpilių vis tiek, jeigu kartuojame į mus, tai kartuojame į mus. Jeigu ne, tai baigėsi dažniausiai tokiu atveju. Na taip. Nu kažkas tai turi pralaimėti, nebūna taip, kad abudu nenori lygių ir lygas vis tiek. Na jo, aš galvau. Vis tiek kažkas sugeba. Aš galvau, tave dar ir vat klausytojas jaunasis pakalbins, gal kokį suktą klausimą užduos, bet pabėgo kažkaip labai greitai. Ne, jisai dėdė Tomą gerbė ir bijo. Tikrai neklausiu nieko sudėtingo. Nu ką? Nu, nežinau, Hebra, kaip jūs, bet man tai atrodo, kad buvo nusisekęs renginys. Aš, kadangi šitie žmonės yra labai kuklus, tai aš galvoju, kad būtų gerai per streamą padėkoti jam. Tai visų pirma, Andriui Paulauskui už turbūt idėją, kiek žinau. Tada Kiprui Eigminui, mano kolegai komentatoriui ir Augustei Jaškūnaitei už ne tik už komentavimą, bet už visą šitą reikalą, kurį jūs matot transliacijos metu, už visą biržą ir visus kitus vizualinius ir animacinius dalykus, tai yra milžiniškas dėkui, nes neįsivaizduoju, kiek čia darbo į tai įėjo. Tai ačiū Kiprui ir Augustei. Ir nežinau, Kiprai, gal dar kam reikia paminėti Andriaus, nežinau, ar pagalbininkui, ar kolegai šio turnyro organizavimą, tai Eduardas Šeras irgi pasižymėjo tuo, kad pritrauktų žmonių, ypač kai jisai moksleivių šachmatų klubą vis dar moderuoja, tai taip pat ir žaidėjų pavyko jam pritraukti. Bet man labai įdomu, kaip tie jo moksleiviai pasirodė. Pirmas šaukimas Tomai, Gustas Markūnas, labai labai įdomus. Kas, kokia idėja, kokia mintis? Kodėl ne Jovita? Jovita Luka nudaužė porą kartų. Čia rinkausi. Čia buvo tarp vienas iš tų dviejų. Bet aš kažkaip pagalvojau, aš prisimenu, kaip žiūrėjau tam, kur komandinės, va rytoj, kur bus pirmą etapą, va to turnyro žiūrėjau. Ir buvo streamas Tautvido. Ir aš prisimenu, kaip jis su Augustu žaidė. Mhm. Ir labai man patiko tas toks, kad jis bet kokioj pozicijai kovoja ir greitai kovoja, ta prasme, tas greitas žaidimas. Ir šiaip pažiūrėjus iš kitos pusės labai jaunas dalyvis ir ypač atitinka man U12. Tai labai jis man tiko ir patiko, nes manau, kad U12 buvo vienintelis toks pajėgus, mano nuomonė. Bet čia galbūt lentelė kitaip parodys, tiesiog man tai pasirodė. Ne, tai jisai baigė su 12 taškų. Taip pat ir Danielius Šeras baigė su 12, jeigu teisingai pastebėjau. Va čia va, jie dviese vienas po kito yra. Augustina Bazilius nematau, gal jisai netgi aukščiau. Va, Bazilius irgi su 12, tai visi. U12 visi po 12. O kai man įdomu, kaip moteris. Kaip vat moteris pasisekė. Jovita Vedrickienė 12. Toliau Giedrė Vanagaitė 11. Čia Evelina Ravluševič su 3 ir Greta Mačiaitytė su 6. Bet Evelina gal pasitraukė iš turnyro, ar gali tai būt, kad, nežinau, gal ir gali. Labai daug pralaimėjimų iš eilės. Kažkaip kvepia to, kad gal koks internetas dingo, ar gal tiesiog baigė turnyrą kažkuriuo metu. Neįsivaizduoju. O kas nutiko Karoliui? Jis grįžo į žaidimą? Nes prieš mane jam baigėsi laikas. Tai jo, Karolis, mes matėm, kad paliko žaidimą, tai nežinau, ar jam nutrūko ryšys, ar kas buvo, bet vat, jisai su 16 taškų buvo. Jo, mes po buvo, to dar matėm partijų. Žaidė, va. Ja. Nuo partijos su tavim žaidė toliau ir gana sėkmingai. 5 iš 6 padarė. Ja. Nes labai įdomus iš tikrųjų momentas buvo šitam va, turnyre, kad aš pastebėjau, vat praeitom jūsų renginį pastebėjau, kad viršus tarpusą visų žaidžia. Nu, Tautvydas ten prisimenu, prieš Paulių ne kartą žaidė ir prieš kitus.
O mes, pavyzdžiui, aš su Titu nežaidžiau nei kartu. Su Paulium tik kartą ir su Karoliu tik kartą. Ir gaunasi, kad taip kažkaip keistai. Kažkaip keistai čia jo, pagal reitingą. Mes irgi transliacijos metu pagalvojom, kad kažkaip tai tas lyčeso algoritmas biškai keistai dirba iš tikrųjų. Nes, kaip ir sakai, matėm ten vienu metu, pavyzdžiui, Kevinas Kuznecovas ir baigė turnyrą labai aukštai, ketvirtoj vietoj, bet jisai, jeigu neklystų, su kapitonais, gal su kažkuriuo žaidė vienu lygi ir. Tuo tarpu, ta prasme, jis vis tiek aplošė stiprius žaidėjus, bet kažkaip pagal lentelę tas algoritmas vis tiek ne visada paskirsto, nežinau. Bet gal tiesiog palei partijų baigimo laiką ir gaunasi, kad nesutampa. Tai, jo, tai galbūt kažką tai galima padaryti, bet aš abejoju. Vat Andrius Paulauskas rašo, kad prie nedaug žmonių keisti dalykai darosi, kažkas su algoritmus, pykstas ir ličiasas. O tai, kad teko mažinti žaidėjų skaičių, bent kiek čia. Jeigu turėjo būti 12, kiem 8, buvo 3-2, tai 16 žaidėjų sumažėjo. Dėl to, kad pritrūkom. Ja. Aišku, kitas dalykas yra, kad komandinį turnyrą nelabai yra kitokios platformos rengt, man atrodo. Nu, gali ten per Chess.com yra kažkokių keistų būdų, bet šitas paprasčiausias turbūt iš techninės pusės, sakykime. Rašo Mieras, kad reikia didinti žmonių skaičių, tai žmonių skaičius turėjo būti didesnis, bet kad jūs nesiregistravot. Tai tas žaidėjų skaičius sumažėjo ne šiaip savo. Jo, labai susiplokė ir daug turnyrų, kadangi labai daug renginių pasitaiko. Paskutiniu metu va čia va Lietuvos online šachmatų diapazone, va rytoj vėl klubų Grand Prix. A, jau rytoj klubų jo, Grand Prix? Jo, antras turas. Supratau. Tai klausimas, ar Tautvydą žais? Tautvydo nėra klubo MRU, tai nežinau. Taigi už Radviliškį žaidėjai. Žaidžiau už Radviliškį, o rytoj, nežinau, rytoj yra reikalų. Pažiūrėsim, kaip Dievas duos. Gerai, tai ką, nežinau, turbūt, Kiprai, kadangi tu transliacijos vadas, kada pasakysi, kad baigiam, tada baigsim. Tai vieną klausimą Tomukas turi ir aš vieną klausimą Tomukui turiu. Tomukai, kas buvo pradžioj turnyro? Kokias ten 2 minutės, man pradėjai rašyti žinutės, kad ten tavęs neparuoja. Jo, labai keista iš tikrųjų, kad šitas buvo situacija, kad aš atsisėdau, laukiu, žiūriu, aš galvau mane su Paulium suves. Ir aš sėdžiu, laukiu, žiūriu, Paulius žaidžia su Titu. Sėdžiu, 2 minutės praėjo, manęs neparuoja, tai aš galvoju, kas čia dabar? Nu, pasakyk, jau pradėjau paruoti, tai jau paravo. Gal vėlavai truputį prisijungt? Toks techninis kažkoks klausimas. Nes man davė iš viso, nes dažniausiai pirmas antrus tu paruoja, kaip prisimenu. Ir man davė Henriką. Tai labai buvo toks keistas, kad nu, kažkas tai sutriko matyti. Mieras rašo, kad pauzę nuspaudė ir laukė silpnesnių žaidėjų. Nu, matyk. Pasisik. O šiaip tai man visai patiko tik tai tie, kad atrodo, kad laiko truputį per mažai buvo. Nu, ta prasme, tas 1,5 valandos. Jeigu būtų buvę galbūt daugiau, arba pridėjimo tada nereikia, kad nu, daugiau sužaistų žmonių. Aha. O kiek čia išėjo partijų? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 partijų sužaidė. Visai. Prisimenu, tau tai tas 15 sužaidė, bet ten buvo berserkas. Šitam. Jo, ten buvo berserkas. Ja, tai ten, kaip tu atsimeni tokius dalykus? Aš net nežinau iš viso, apie ką tu šneki, kur aš tu žaidžiu 15 partijų. Apie ką? Klubiniam. Ai, klubiniam. Okay. Jo, 12,5 iš 15 kažkas tokio, ne? Ai, jo. Dėl to ir nebenoriu daugiau žais, nes žinau, kad tik tai blogiau gali būti. Aš galvoju, 13 surinkti iš 15 būtų žiauri gerai. Nes pasimu, kad ten dominavai vos ne, jeigu ne Pauliaus berserkas, tai man labai tas asociacija, kad 13-15 būtų buvo gerai. Aišku, turėjau mažiau negi surinkti. Iš 12 kokius 8 jau turėjau surinkti. Geriausiu atveju. Bet sekasi, kad
Na tai ką, turėjai dar kažkokį klausimą, Tomai, turėjai. Ir mes tada baigiam transliaciją. Jo, aš turėjau labai ilgą laiką, man buvo šitas Burn My Eyes burštynas. Taip, taip. Ne? Jo, tai man labai ilgą laiką buvo šitas klausimas ir buvo tas pijaus klausimas ilgą laiką. Nes, nu, vis tiek, nori sužinot. Sužinot, kas toks? Jo, jo. Supratau. Vis minus išniko, žinai, kas yra kas. Ir kai tu žaidinutą neturi laiko, eit ten ir žiūrinėt, kas ten kas yra. Čia rezultatai tau ir visus klausimus gali atsakyti dabar. Jo, jo, jo. Atsidariau, kaip vidury partijos žiūriu, kad man jau kalai vienus vartus, atsidariau, žiūriu burštynas. Aišku. Ja. Tarp kitko, aš pasinaudosiu to, kad esu dabar jėgos pozicijoje. Kai Romanas komentuoja, aš vis tikiuosi, kad jisai padarys shoutoutą kokį nors man ir jisai niekad nepadaro. Tai dabar, kai aš komentuoju, pasakysiu, kad shoutoutas Romanui Burštėnui, nes tikrai pradžioje turnyro fantastiškai žaidėme, su Kipru žiūrėjom ir buvom apakę. Jo, ir ta prasme, aplošė ten keletą labai stiprių iš eilės ir pala, ar Paulių, ar Tita, kažkurį iš jų. Jo, Paulių liktais. Ne, ten tam ne. Keista menšpilį, kur liktai pralošta, bet kažkokiu būdu staiga laimėjo. Gale kažkaip Romano nebestebėjom ir gal dėl to jisai truputį ir pristabdė arklius, jam patinka būt gal dėmesio centre. Tai va, matosi, devintoj vietoj 16 taškų pradėjo su 5 pergalėm iš 6 partijų, o tada baigė su 2 pergalėm iš 7 partijų. Na tai, stabiliai. Jo, bet varžovai visi buvo galingi, tai iš esmės manau, kad džiaugiasi Romanas pasirodymu. Tai ką? Manau, kad ryšam šitą transliaciją. Tarp kitko, vėl dar noriu trumpai pasidžiaugti. Man atrodo, kad čia viršijo mūsų kol kas kanalo visus rekordus šitą transliaciją. Jo, buvo 8 žmonių. Jo, biržos metu net pagalvau, gal sapnuoju, kai atsidariau pirmą kartą streamą ir žiūriu 80. What? Tai va, pasirodo, kad galim po biškį tų žiūrovų rinkti ir tikiuosi, gal bus jau kažkada transliacija, kai pasieksim 3-ženklį skaičių. Aha. Šakės Hebra, ačiū už dėmesį, ačiū už žiūrėjimą, ačiū už komentavimą, ačiū Tomai, kad prisijungiai dar sykį pašnekėt truputuką. Dėkui jums. Tai ką, tai tada spėju, rytoj Tautvydai tu nepasijungi, bet spėju man tada reikės, ne, transliuot, nes kažkaip kanalo pasiekiamumą palaikyti reikia. Jo, aš komentuot tikrai nekomentuosiu, tai arba žaisiu, arba nei to, nei to nedaryčiau. Gerai, pažiūrėsim tada. Ja. Spėju, gerai. Praeitas iki mane Aras prieš 2 savaites buvo labai nepatenkintas, kad aš birzerkinau pusę turnyro. Ir surinkau ten kokius 4 iš 7, kas buvo visai padaru dar birzerko, bet aišku, jo. Tai gal reikės pergalvo taktiką. Nu, bet komandos pavadinimas VŠK Bonkloud prideda to mažų lūkesčių, kad vis tiek pamatysi šachmatus tokius E4 karalius E2. Aš tiesą atsiminiau, kad praeitą kartą aš tiesiog žaidžiau ir streaminu, tai tokio varianto netmetu. Gal jisai ir įvyks. Jo. Nu va. Ai, nežinau, pamatysim rytoj vienu žodžiu. Vienai par kitaip Tvedo kanalas, nu, apie šachmatus kanalas, kuris kažkodėl vadinasi Tvedas vis dar, bet gal keisis, tai nežinau, bus rytoj aktyvus, manau, per klubinį. Gerai, nu ką, tai... Čau. Dėkui visą.